netrukus laidoje. Koks tikslas yra daryti tai, kas tau kiekvieną dieną gal net ir kažkiek patinka, bet tavęs neveda ten, kur tu nori būti? Tai aš netgi gal esu truputėlį nestandartinė, sakyčiau, šitų aspektų, nes žmonės sako, jie kankinasi kiekvieną dieną dirbdami, ar ne? Tai aš ten nuėjus, man iš tikrųjų darbe patikdavo daug dalykų. Ten patikdavo ir su kolegom pabendrauti, ir spręsti tas tokias mokestinės gal problemas, ir su klientais pabendrauti. Bet čia kaip, nu, va, ta komforto zona, jis sako, ne, komforto zona yra vieta, kur nieks neauga, ar ne? Nu, ir tu ten visą laiką tą patį ir darysi, ir gyvenimas eina, jis nėra toks ilgas. Labas. Jeigu pint žiūri dėl to, kad ir tu turi idėją, kurią norėtum paversti realybę, bet tave stabdo gerai apmokamas darbas ar metų metus augintos kompetencijos visai kitoje srityje, gal įvairios baimės, baimė, kad nepavyks užsidirbti pinigų, baimė, ką žmonės pasakys, baimė, kad susimausi, tai šis pin epizodas kaip tik tau. Lina 16 metų dirbo finansų ir mokesčių srityje. Užėmė vadovaujančias pareigas vienoje didžiausių pasaulyje audito ir konsultacijų bendrovių PricewaterhouseCoopers. Šis darbas jai puikiai sekėsi. Ji ne tik konsultavo klientus, bet ir pardavinėjo paslaugas, vedė į priekį komandą, formavo strategiją ir skaitė pranešimus. Atrodytų, ko daugiau norėti. Bet vieną dieną Lina aplankė suvokimas, kad nors jai sekasi puikiai, jos vaikai siaubingai išlepia. Be to, jį pastebėjo, kad nors savo klientus konsultuoja finansų klausimais ir uždirba vis daugiau, atrodo, kad pinigų vis nėra pakankamai. Kaip pati Lina sako, vis dažniau apimdavo jausmas, kad ne aš gyvenu gyvenimą, o gyvenimas mane. Negebėjimas valdyti pinigų, švelniai tariant, erzino. Taip, bespręsdama šį galvosūkį, Lina atrado savo misiją. Bet jai užtruko dar 3 metus, kol jį galiausiai ryžosi mesti savo gerai apmokamą darbą ir pilnai atsiduoti šiai misijai, kuri šiandien apdovanoja Lina prasmės ir įkvepiančio gyvenimo jausmu. Beje, visai neseniai Lina išleido knygą apie pinigus su vaikais, kurią jau gali rasti ir audiotekoje. Kai filmavom šią laidą, knyga buvo dar ruošiama, bet dabar tu ją gali gauti ir kaip dovaną, remdamas PIN Contribee platformoje adresu contribee.com/PIN. Kalbant apie Contribee, remiantis mūsų Contribee platformoje, jau galite rasti PIN svečių knygų rekomendacijas, o netrukus ir specialiai remiems skirtą video turinį. Jis bus tokiamis temomis, kurios aktualios tiem, kas jau pradėjo arba norėtų pradėti iš naujo. Tai apie kalbėsim apie vadovavimą, apie produktyvumą, apie pardavimus, skaitmeninį marketingą, rašymą ir kitomis panašiomis temomis. Paremti PIN gali adresu contribee.com/PIN. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Labas, Lina. Labas. Aš taip pagalvoju, iš kart gal reikia visiems laidos žiūrovams pasakyti tokį dalyką, kad anksčiau ar vėliau jie pamatys, kad mes esam pažįstami. Ir iš ko mes esam pažįstami, aš gal truputėlį paprašysiu ir tavęs papasakoti, bet tu, nu, man taip atrodo, dažnai esi, nu, tobula PIN viešne, dėl to, kad mes kai susipažinom, tai ir prasidėjo tavo ta nauja pradžia, nauja istorija. Tai tu mane susiradai ir sakei, nu, va, yra tokia situacija, aš esu čia, noriu atsidurti ten, padėk man ten nukeliauti. Nors aš tuo metu apie tokį dalyką kaip mentoristė net negalvojau atvirai pasakius, tu atėjai, sakai, nu, padėsi? Ir aš, man toks buvo, o nežinau. Tai, bet pasirašiai? Nu, pasirašiau. Tai tu man papasakot, šiaip, kaip tu manęs susiradai? Nes man įdomu, aš niekada tas neklausiu. Tai aš iš tiesų susiradau tave per audio knygas, nes kažkada, kai su vaikais keliavom ir galvoju, kad reikia jiems na ką veikti ten kelionė, nėra ką jiems veikti, tai galvoju, reikia paleisti audio knygas. Ir kažkaip brausinau tiesiog į Google, įmečiau tą audio knygos vaikams ir išmetė man audioteką, aš prisiregistravau ir pradėjau gauti tavo naujienlaiškius. Kai pradėjau gauti naujienlaiškius, pradėjau tave sekti ir nu, tiesiog čia toks kažkoks toks kaip klik buvo turbūt, nu, nes labai atitiko man tai, kad tu šneki, tai, ką aš galvoju, nu, taip pat ir asmenybiškai turbūt, ir tas turinys. Ir tada galvoju, nu, čia vat yra tas žmogus, kuris, nu, vat gali man padėti, padaryti tai, ką aš noriu padaryti, nes, nu, tu buvai būtent pavyzdys to, kad, na, dirbai sėkmingą darbą,
turėjai gerą atlyginimą, ar ne, ten jau buvai daug pasiekęs ir po to nusprendė daryti kažką kito, ar ne, ir na, tas man labai simponavo ir aš galvoju, kad reikia pašnekėti su tavim apie tai, na, kaip tu tai padarėjai, kokios buvo didžiausios klaidos. Ir čia kaip, žinai, čia kaip prieini mišką ir nežinai, kur eiti, ar ne, nu tai kažkas, vat, žmogus gali tau parodyti, kur yra tas takelis iki ten, kur tu nori nueiti, tai vat, tu man atrodai labai tinkamas man pagal savo asmenybę. Ir kiek laiko tau užtruko taip nuo to, kad galvoji, nu geras, visai įdomu būtų jį pakalbinti ir iš karto ėmėsi veiksmą ir parašėjai man? Ne, tikrai ne. Nežinau, gal neskaičiavau taip ar ne iš tiesų, bet tai visų pirma turbūt čia toks kaip susipažinimas vyksta, ar ne, nu skaitai, tu galvoji, čia įdomu, ar ne, nu tu po to praeina laikas, gal tikrai įdomu, ten gimsta ta mintis, kad gal reik pakalbinti, ar ne, nu ir tada galų gale parašiau tau ten tokią meilą, ten ilgą labai, su daug priežasčių ir argumentų, kodėl čia tu turėtų su manim susitikti, bet aš visą laiką galvoju, nu ką galvoju, nu nesutiksi, tai nesutiksi, nu ką, nu tai nieko, nu bet būsiu pabandžius, nes... aš turbūt atrašiau labai trumpai, gerai, sustinkam. Iš tiesų, tai tu atrašiai, kad aš turiu pagalvoti, nes nežinau, ar, nu, ar galiu įsipareigoti, ar ne, nes nu, visi turime mes tą ribotą laiką. Ir, nu, ir tu ten pagalvoji, bet po to sutikai. Geras. Tai dabar papasakok truputėlį apie tą savo sėkmingą darbą. Man labai įdomu, nu, vat, ir laidoj žiūrėjau, manau, nu, tikrai labai rezonuoja tai, nes aš tikiu, kad daug kas yra, nu, kartais patogiam, kartais nepatogiam tam darbe ir... Bet nesijaučia gerai. Kokios tavo mintis buvo, kas tai buvo per darbus, truputėlį, vat papasako, kaip tai prasidėjo? Tai šiaip aš tik baigus universitetą pradėjau dirbti mokesčių konsultacijose. Mhm. Tai iš tiesų buvau iš tų žmonių, kurie, vat roko žiūrėjau laidą PIN ir galvojau, kad nu, super, jeigu žmogus žino, ten būdamas 16 metų ir ten 14, kuo jis nori būti ir to siekia, tai aš iš tokių tikrai nebuvau ir kai baigiau mokyklą ir universitetą, nu tai taip man daugiau mažiau viskas gerai sekėsi ir tada tu toks kaip ir nežinai, kur tau čia labai reikia eiti, bet tiesiog susiradau darbo mokesčių konsultacijose, nes na, tiesiog gal taip susiklostė. Ir pradirbau ten 15 metų realiai, ir ne, tai toksai pakankamai iš karjeros perspektyvos, na, nebuvo labai daug didelių pokyčių, bet tiesiog, na, aš kadangi, na, greitai mokiausi, gerai dirbau, ar ne, nu, tai aš ten nuolat kilau karjeros laiptais, tai pradėjau nuo mokesčių konsultacijų, baigiau mokesčių direktorę vienoje didžiausių pasaulinių auditų ir konsultacijų bendrovių. Ir, na, tada jau tu turi komandą, tu turi žmonės, kurie dirba, kuri strategija, skaitai pranešimus, susitikinėjai realiai, kadangi tai yra viena didžiausių konsultacijų bendrovų pasaulyje, su pačiais turtingiausiais ir sėkmingiausiais Lietuvos žmonėmis, jiems parduodi tas konsultacijas, jiems sprendi jų problemas. Mhm. Tai iš tiesų, nu, esi tokiam pakankamai... aukštam lygi, tarkim, ar ne, pakankamai gerai apmokamas specialistas ir vadovas, bet kartu tokioje komforto zonoje. Ir kas šiaip buvo labai įdomu, aš kai pradėjau dirbti, aš labai aiškiai mačiau, aš tokia vizijų žmogus turbūt esu, ar ne, aš labai aiškiai mačiau, kad ką aš noriu pasiekti, aš vat noriu būti ten, kur tie vat partneriai, kur tie vadovai, kur vat tie vat žmonės. Mhm. Ir tada per tą laiką, per tą 15 metų aš nukeliavau iki ten ir aš supratau, kad aš čia visai nenoriu būti. Nu, toks, jau nežinau, toks... Nieko čia gero. Nes tol, kol ten nesi, atrodo, kad ten yra kažkas, nu, kažkokios aukso kasyklas, bet kai tu ten nukeliauji, supranti, kad, nu, ten žmonės kaip žmonės, tos pačios problemos. Ir tada pradedi galvoti, nu, iš tikrųjų, ar tai, ką tu darai, tau patinka. Ir tada, kai pradėjau uždavinėti tą klausimą, supratau, kad turbūt ne iki galo. O kai tu pradėjai klausinėti, tu supratai, kad tau visą laiką nelabai patiko, ar iš tikrųjų tiesiog, nu, toks buvo, kaip čia, pokytis, kad tau patiko tas darbas, ten buvo faina ir galiausiai, nu, jau pavargai. Ne, šiaip iš tiesų man patiko. Nebuvo taip, kad aš 15 metų kankinausi, nes nesu iš tų besikankinančių žmonių, man iš tiesų patiko. Tiesiog ėjau link tos vizijos, bet po to ta vizija, kadangi, nu, iš tiesų, mano ir vadovo vizija gal išsiskyrė, reikėtų pasakyti pačioj pabaigoje, ir aš supratau, kad, na, ta mano vizija man yra svarbesnė negu vadovo vizija. Aha. Ir tada, kai toj vietai supratau tiesiog, kad, na,
Koks tikslas yra daryti tai, kas tau kiekvieną dieną gal net ir kažkiek patinka, bet tavęs neveda ten, kur tu nori būti? Tai aš netgi gal esu truputėlį nestandartinė, sakyčiau, šitų aspektų, nes žmonės sako, jie kankinasi kiekvieną dieną dirbdami, ar ne? Tai aš ten nuėjus, man iš tikrųjų darbe patikdavo daug dalykų. Ten patikdavo ir su kolegom pabendrauti, ir spręsti tas tokias mokestinės gal problemas, ir su klientais pabendrauti, bet... Bet čia kaip, nu, va, ta komforto zona, jis sako, ne, komforto zona yra vieta, kur nieks neauga, ar ne? Nu, ir tu ten visą laiką tą patį ir darysi, ir gyvenimas eina, jis nėra toks ilgas, nu, reikia kažką, vat, kito daryti. Ir tada aš tą atradau tą vaikų finansinį raštingumą, ir tos vaikų finansinio raštingumo vizija man pasidarė, nu, super aiški, super ryški. Ir aš supratau, kad aš ten tai noriu, vat, aš žinau, ką aš ten noriu pasiekti, žinau, kur aš noriu nueiti. Ir tiesiog, nu, man visiškai nunešė, vat, į vat, tą pusę. O vat kas yra tas tai, kas pradėjo tave, nu, žinai, taip traukti? Nes aš suprantu, kad vieno atveju, žinai, kai tu dirbi tam ankstesniam darbe, žinai, tai, nu, tu kaip ir irgi turėjai matymą, žinai, vat aš noriu nueiti ten, kur, žinai, tie mano vadovai, ten dar kažkas, žinai, gyvena ir ten atrodo, vat bus jau tas, žinai, geras gyvenimas, supratai, kad ne visai taip. Toks keistas suvokimas, nes čia tikrai dauguma žmonių, man atrodo, visą gyvenimą, žinai, to siekia ir arba pasiekia, arba... pasiekia ir nusivilia, arba net nepasiekia ir, žinai, net neprieina to nusivilimo momento, bet nesvarbu. Suprantu, kad čia tas dalykas, kur kol nepaiminu, kol nepačiupinėjai, to atrodo, kad ne. Negali žinot. Gal kitiem ir ne, bet man tai tikrai yra tai, ko reikia. Tai, o kas su va tuo finansiniu vaikų raštingumu, nu, vat kaip vizija tau atsirado, kaip siekimybė, ką tu nori pasiekti? Man labai šiaip svarbi yra prasmė. Nu, va, tai kas iš to dabar, kad aš kažką darau? Nes aš galvoju, kad mes visi turim, nu, tą savo gyvenimo dovaną, nu, tai realiai turime savo gyvenimą, kuris, sakau, nėra labai ilgas, turime labai konkrečius įgūdžius arba galimybės kažką padaryti, nes, nu, vieni sugeba vienus dalykus daryti, kiti kitus. Ir galim arba kažką pakeisti pasaulyje arba ne. Ir man tas pasaulio pakeitimas, nu, man jis svarbus toksai labai, aš nežinau. Man jis visą laiką buvo svarbus ir tiesiog gal pastaruoju metu taip labai užsiakcentavo ir aš galvoju, kai aš padedu tiem vaikam, jiems suteikiu žinių ir suteikiu jiems žinių, kai jiems yra 12 metų, kai jiems 10 metų, kai jiems 7 metai, tai tos žinios yra, nu, toks kaip gniužtė nuo kalno, ar ne? Ta prasme, nu, žiauriai didelė įtaka jam padaro ateityje, negu jie, tarkim, baigia mokyklą, ten pradeda, baigia universitetą ar ten kažką, kolegiją ir pradeda dirbti ir tik tada pradeda suprasti, kaip veikia pinigai. Tai, ta prasme, jie turi tada 10 metų tokį atsilikimą nuo tų, kurie sužinojo daug anksčiau. Ir tada pradėjau su tėvais kalbėti, tėvai sako, vat, į tavo mokymus nuėjau ir dabar galvoju, kad mano vaikas iš tikrųjų iš jo kas nors bus. Taras netėjo į mokymus galvodami, kad nieko čia iš to vaiko nebus. Nu, manau, tėvai žino tą jausmą tokį, kad nu, ir vėl iš čia nieko nesupranta, iš čia tu padėbėsiai skraido. Ir po tų mokymus sako, aš taip pajutau, kad bus kas nors iš jo. Ir tokį suteikė labai tokį didelį tvirtą, nu, kad tu tikrai darai tai, ko žmonėms reikia. Ir... Tau, taip, šiaip įdomu, aš pagalvoju, nes tu realiai tu mokai suaugusi žmonės, ar ne? Nu, tavo, tai, su kuo tu komunikuoji, yra suaugę, bet gaunasi, kad tu per juos pasieki jų vaikus, ar ne? Ir taip, vat, veikia tavo tas... Taip, aš padedu tėvams užauginti finansiškai laisvus vaikus, tai taip komunikuoju su tėvais, nes manau, kad tėvai yra pagrindinis... toksai šaltinis informacijos apie finansus vaikams. Ir tai iš tiesų yra įrodyta, kad na, 94% vaikų informaciją apie finansus gauna iš tėvų. Tai 94%, tai čia ne apie ten 10%, šnekam, ne apie 20%, absoliuti dauguma vaikų, tai gauna iš mūsų tėvų. Ir būtent iš tėvų, tai nėra šiaip taip, pirminė socializacija, bet būtent tėvai, taip, ne? Būtent tėvai, iš tėčių ir mamos. Tai mes kaip tėvai du negalim tos atsakomybės nusikratyti. Aha. Nu, kad taip, ne, čia gal mokykla išmokys, čia gal šiaip išmoks gyvenime, nu, išmoks, bet mes turim nerealią dovaną jiems suteik dabar tai, ką jie gali ir turi gauti. Aš iš tikrųjų labai laukiu tavo knygos, gal apie knygą dar kažkiek reigoje pakalbėsim, aš nežinau, bet nu, neslėpsiu, kad tu esi parašysi knygą tą temą ir ta knyga greitų metu pasirodys. Ir audio knyga, žinau, kad greitų metu pasirodys, nes nu, kaip ten bebūtų, žinok, man, pavyzdžiui, vis tiek yra tas, nu, aš, mano mokymosi priemonė yra knyga. Ir aš nesu dalyvavęs tavo mokymuose, nesu ir webinare tavo dalyvavęs, esu kelis straipsnius paskaitinėjęs.
Ir man ta tema, tai, labai kabina, vis tiek, bet vat, man įdomu, kaip veikia. Aš žinau, kad aš galbūt netgi tavo mokymuose kažkada sudalyvausiu, bet man pirmą reikia tavo knygą paskaityti, žinai. Ir toks, nu, kad suprasti, pamatyti tą didesnį, žinai, paveikslą. Nes aš irgi turiu, žinai, tą patį iššūkį. Turiu vaiką, žinai, kuriam šiuo metu jau 13, tuoj bus metų. Ir kaip ir tu sakei, žinai, kaip ir daugumai tėvų atrodo, nu, nieko iš jo nebus, žinai. Nu, tiesiog aš suprantu, kad jis labai protingas, labai gudrus, daug skaito, bet jis jam niekas nėra įdomu. Nu, taip, kad, žinai, tipo, sakytų, va, tu matytum, nu, kaip, pavyzdžiui, aš, ne, nu, kai man buvo ten 13 metų, aš jau taip įnikęs į kompus buvau, bet ne į žaidimą su kompu, aš ten, žinai, galėjau kompą, bet kurį išrinkti, surinkti, tiek programinė įranga, tiek, žinai, tą ir numatė tėvai, nu, vat kažkas vis tiek iš jo bus, o žiūri savo ir tikrai, va, toks atrodo, žinai, nu, tam, bet tikrai, bet, nu, išlepintas toks vaikas, žinai, ir aš suprantu, kad kas jį išlepino, tai aš, taip, bet kaip, vat, pereiti, žinai, tą kitą ir man taip, aš vis godžiuosi, stengiuosi paguosti save tą mintim, kad, nu, žinai, lead by example, nu, vaikai mato tarsi, kaip aš tvarkausi, nu, tai tikiuosi, kad išmoks iš to. Bet nežinau, ar visai tai bus, nes aš jam nu, kitus reikalavimus turiu negu savo, žinai, aš savo esu žymiai griežtesnis negu jam ir tai, man atrodo, nepadeda. Šiaip apie tos išlepusius vaikus kalbant, tai čia turbūt yra viena didžiausių šiuolaikinės visuomenės problemų, nes na, mes, kai augom, tai na, nebuvo dar tiek daug visko ir mes patys didžioji dalis mūsų mažiau turėjom, negu dabar galim sauliaisti. Na ir tada automatiškai norisi tiem vaikam na, daugiau kažkaip duoti, kad jie čia pajustų, kad čia vat, gerai mes gyvenom. Na ir rezultatas yra tas, kad na, mes turim tos išlepusius vaikus, nu, kurie nelabai supranta, kiek reikia pastangų įdėti, kad ką nors pasiektų. Ir na ir ima nervas truputėlį, ar ne? Nu, būtent dėl to, kad atrodo, kad tada, nu, jeigu nebus to alkio tokio, ar ne, pas vaikus, tai galbūt jie nieko ir nesieks. Ar ne? Tai tą baimę, manau, didžioji dalis žmonių turi. Ir bet čia vėlgi gali nuraminti, nes šiaip realiai yra, nu, keli žingsniai, kuriuos padarius, gali tą išspręsti. Tai nėra, na, kažkoks toksai, nes tėvai sako, tai ką man dabar daryti, ar ne, atrodo, aš jam čia sakau, kad čia žino gyvenimas, nėra toks paprastas, jis vis tiek nesuprantam, tai žinoma, kad nesuprantam, tarsi reikia, nu, realiai, kad jis patirtų dalykus, o ne tiesiog išgirstų. Ja, ja. Na, žinai, aš dar prie tos temos, manau, norėsiu sugrįžti, bet dabar šiek tiek norėčiau peršokti dar į tą vietą, kur tu esi senajam darbe ir jau pamatai naują viziją, žinai. Uh-huh. Ir man labai, labai, čia yra įdomiausia dalis, kas vyksta po to. Nes, nu, atsiranda noras jau kažkaip daryti, bet tu dar esi senam darbe komfortui, tam didžiuliam komforte. Ir, nu, vat, kokios mintis, kokie jausmai ir kaip toliau viskas vystosi? Tai labai daug baimių. Tai iš tiesų reikėtų suprasti, kad nėra lengvas tas sprendimas, ypač jeigu, tarkim, tam darbe dirba žmogus jau daugiau negu ten 10 metų arba ten, nu, daugiau negu ten porą metų, tarkim, ne, nes porą metų, tai tu dar ten toksai kaip ir apšilinėjai, bet kai jau tu pradirbi pakankamai ilgą laiko tarpą, nėra lengva tą sprendimą padaryti. Aš noriu pasakyti, kad tas sprendimas tikrai buvo nelengvas. Ir aš iki šiol atsimenu, aš jį dariau praėjusią vasarą, pasiėmiau atostogų, turbūt 6 ar 7 savaitės, nu, tokį ilgą laiko tarpą, nes, nu, tiesiog supratau, kad man reikia, nu, tiesiog susivokti, nu, kas vyksta. Ir nervojus visą laiką, nes galvoju, nu tai kaip čia dabar man tą sprendimą padaryti, čia yra pliusų ir minusų ir vienoje ir kitoj pusėje, ir ne, nu toks, nu jis nėra lengvas, sakau. Bet tada, ką aš padariau, aš iš tiesų pasiėmiau lapą popieriaus ir, nu, taip, tą tokį senovišką būdą išbandžiau. SWOT analizę padarė. Nu, kažkas tokio. Nu, ten aš tokius pliusus, minusus dėliauju, kiekvieno varianto, pasirašiu ten tos kelis variantus, opcija pirma A, pirma B, antra B. Ir ten, žodžiu, pliusai, minusai, bet ką aš darau su tais minusais, aš tiesiog prie tų minusų visose opcijose bandžiau pasižiūrėti, ar aš galiu tos minusus išspręsti. Tai yra, nu, ką aš galiu su tais minusais padaryti, na, kad jie pataptų pliusais arba kažkokiais neutraliais. Ir tą pasidarius, nu, man tas sprendimas buvo pakankamai aiškus. Bet nepaisant to, tas pats paskutinis jau, nu, gerai galvoju, nu, čia kaip ir aišku, kad reik man išeiti, nes čia, nu, kaip ir su tais minusais aš kažkaip čia susitvarkysiu, ar ne. Bet tada kažkurio momentu pagalvojau, čia tas senas geras nuvalkėtas, tai ko aš gailėsiuos, kai gulėsiu mirties patale? Okay. Ir tas buvo toksai, ar aš gailėsiuos, kad ten nepakonsultavau dar ten 100 klientų? Ne. Ar gailėsiuos, kad nepabandžiau realiai įgyvendinti tai, ką, nu, tikiu, kad galiu padėti jam vat, vaikam, ne, Lietuvos ir galbūt pasaulio vaikam? Taip. Nu, ta prasme, čia toks visiškai
no-braineris buvo. Tarsi, tiesiog, jo, tiesiog aš žinau, kad to tikrai giliesios. Ir, bet nepaisant to vis tiek buvo tų baimų, ar ne? Nu, ir tos baimės aš kažkada man atrodo ir rašiau po tavo kažkokių postų. Nu, tokias dvi pagrindinės baimės, tai pirma baimė tai dėl finansų, ar ne? Nes nu, tu išeini į... į kažkokią naują sritį ir tu žinai, kad tu ten kol kas bent jau neuždirbsi tiek daug pinigų, kiek uždirbdavai. Yeah. O kita baimė, tai nu, tokia labai su visuomenė susijęs, tai yra ką kiti pagalvos. Nes čia tu tipo nevykėlis kažkoks. Jeigu, ypač jeigu tau nepavyks, ar ne? Nu, ta prasme, dabar tai nu, nesvarbu gal taip, ką pagalvos, ar ne? Bet jeigu tau nepavyks, tai visi galvos, nu va, čia turėjai gerą karjerą, čia darėjai, o dabar va išėjai ir nieko neturi, ar ne? Nu va, ir aš tada su tom baimėm labai specifiškai, nu, su jom dirbau, galima pasakyti taip, kad su pirmąja tai tiesiog susidėliojau, nes nu visiems siūlyčiau, kurie daro tą sprendimą, nu pagalvot apie finansus, nu nereikėtų. Taip, taip. Toras ne, tiesiog, ai, nu kažkaip bus ten Dievas padės, nu gali ir nepadėt. Tai tiesiog, nu, susidėliau, kiek aš galiu leisti savo eksperimentuoti, ar ne, ir kiek ten tu turiu santaupų. O su antraja, nu tai čia jau toksai truputėlį mindseto dalykas, nu reik pagalvot, nu kas bus dabar, jeigu žmonės galvos, kad aš nevykėlis, nu galvos. Nu, ta prasme, yra tokia rizika, ar ne, kad jie taip galvos. Bet tu tada su ta baime, nu tiesiog taip, nu pagyveni, nu kaip aš tada jausiuosi, jeigu va taip įvyks, nu jausiuosi nekaip. Bet ar aš galiu su tuo išgyventi, net jeigu taip įvyktų, ar ne, tą blogiausią scenarijų įsivaizduojant. Sakai, taip, galiu. Mm. Ir tada važiuoji. O iki tol, nes čia tu jau dabar kalbė apie tą momentą, kai tu jau, nu, kaip ir priiminėjai tą galutinį sprendimą. Nes vis tiek pats etapas buvo žymiai ilgesnis. Ne? Nu, kai tu pradėjai tą projektą, tu vis tiek pradėjai jį nu, krapštinėti, pavadinkim ten gal. Svetai nesusikūrė ten dar kažką. Kaip vat buvo ta pati pradžia? Ir koks, ar tu jau tada matėjai nu tokį, kaip čia, kad nu, kažkada vis tiek priimsiu tą sprendimą? Ar tai buvo toks, nu pasibandinėsiu, pasižaisiu, pažiūrėsiu, ar iš vis čia kažkam įdomu? Nu, vat kaip, ar buvo toks kažkaip... Kokių įgūdžių man čia reikia, žinai, ir duosiu savo šiek tiek laiko pasimokyti ir tu tą dar išsivaizduoji, nu, tą po darbo prieš darbą, ne, nu, toks buvo, grinai, papildomas laikas. Šiaip pradėjau viską turbūt, ko likus kokiam dviem metam iki išėjimo, ar ne, nu, tai du metus, kaip ir galima sakyti, derinau tuos du darbus ir taip tai buvo papildomas darbas šalia mano pagrindinio darbo, tai yra arba vakarais, arba savaitgaliais. Ja. Ir tada, kai pradėjau, nežinau, ar atsimenu tą konkrečią mintį, bet, na, turbūt buvo panaši, kad, na, aš noriu pabandyti, nes man tai atrodo prasminga, aš jaučiu, kad aš čia galiu suteikti daugiau vertės. O paskui supratau, kad, nu, negaliu sustot. Negaliu sustot ir tiesiog turiu važiuoti į priekį. Gavau to feedbacko iš žmonių, nu, kad to tikrai reikia ir kad tų problemų yra. Ir taip po truputį atėjau iki to, kad aš nebegaliu daryti dviejų darbų. Čia vat gal irgi buvo dar toks dalykas, kad na, aš iš tiesų gal šiek tiek ir persitempiau nu, kažkurio momentu, nes kai tu darai ir tą, nu tu toks truputėlį, nu tas krūvis didelis labai. Ir tada aš jau turiu apsispręsti, ar aš noriu daryti tą ar tą. Nu tai vienas iš opcijų, tu kur sakiau, vienas A, vienas B, ten ir du A, du B, buvo, kad aš toliau derinu, ar ne, ir bandau kažkaip ten tą, nu, išvažiuoti su abiem tais darbais, bet, na, tai buvo tiesiog, supratau, kad man per ir per sveikatą bus blogai, ir šeimai bus blogai, nu, nes, ta prasme, aš tada mažiau laiko galiu skirti ir kiti dalykai. Jo, toks atrodo, kad tu gali tai daryti kažkurį laiką, nes, pavyzdžiui, aš irgi nesu tas, kuris degintų tiltus greitai, žinai, man reikia... Nu, pajausti vien, ką tai reiškia daryti, nes aš įsivaizduoju, kad tikrai, žinai, labai lengva yra tiem žmonėm, kurie turi visus įgūdžius reikiamus, sakykime, pradėti verslą, mesti vieną, tarkim, ir mesti į kitą verslą. Nu, kai tu vis tiek jau turi tą visą bazę, žinai, tu žinai, ką reiškia, nu, kas yra verslas, kas yra vadovavimas, kas yra marketingas, kas yra pardavimai, nu, tokį turi bendrą suvokimą, bet kol neturi to, tai tu negali tai paimti, žinai, tiesiog... Apie įgūdžių šnekant, tai turbūt reikia pasakyti, kad na, tai, ką aš dabar darau ir kokių įgūdžių man reikia, nu, yra tikrai stipriai kitokie, negu aš naudodavau anksčiau. Yra tam tikrų ir tų pačių, nu, bet tikrai yra ir naujų. Tai taip, tas mokymosi procesas nuolat vyko. Bet tas man patinka. Man šiaip patinka mokytis. Tai
aš sakau, tam senajam darbe, tai gal pasiekiau tą lygį, kur tas mokymas tikrai tokia plokščia, tokia, ar ne? Nu ir tas toksai tokį duoda tada tokį nusivylimo jausmą, ar ne? Kai tu išeini, pradedi daryti kažką naujo, ta tavo mokymas tikrai yra nu, labai stati. Jis labai stati, ypač ten pirmais, antrais metais, jis labai stati. Po to jis vėl šiek tiek plokštėja, nu, bet kaip savo versloje, ne, jeigu ten jį toliau vystai ir visa kita, nu, tai vis tiek tu kažkiek mokysi. Tai man atrodo, nu tai yra toksai labai daug jaudulio suteikiantis dalykas. Čia kaip mano vienas kursiokas pasakojo, čia kaip tam, nežinau, su kokia nors banglente išmokt plaukot, ar ne? Mm-hmm. Nu tai pirmom dienom yra nu, žiauri faina, ten išmoksti, užlipi, varai, ten pavyksta tau, nu toksai, bet ar ne? Ir tai, manau, vienas iš tokių malonių dalykų, pradedant kažkokią naują veiklą, nes nu, tu daug pasikrauni iš to energijos. Ypač jeigu įvertini tai, kad mokantis, tu turėsi ir tų nu, tokių nusivylimų. Nes man atrodo, yra dalis žmonių, kurie bijo nu, to momento ir dėl to nemoka mokytis. Nes įsivaizduoja, kad nu, mokymosi kreivė yra tokia, iš tikrųjų realiai yra tokia labai dažnai. Tai kai tai priimi, tada lengviau. Nes tu supranti, kad kiekviename, nu, nežinau, ten taip pat, nu, tarkim, su ta banglente, ne, tu iš pradžių, kai atsistoji ir ten, žinai, realiai tave instruktorius pastumė ir dar atrodo, tau čia pavyksta, žinai, tu čia jau gerai varai. Ir staiga ten dar didesnė banga, dar kažkas ir tu matai, kad tau nu, nebepavyksta, arba ten nori jau kažkaip šonu pradėti sukiuotis, tau nieko nesigauna ir tu ką tik galvoji, kad jau gerai gali tą daryti ir staiga nebe. Tai vat aš įsivaizduoju, kad priimant tą, tada galbūt lengviau šiek tiek tampa. Ne? Nu čia kaip pažiūrėsi, žinai, sako, kad kiekviena nesėkmė yra nu, vis tiek mokymasis, ar ne? Mm-hmm. Nu, ta arsina, kad vis tiek tai yra kreivė į viršų, nepaisant to, kad būna, žinoma, tai, kas nepavyksta, ar ne? Tai, kas, nu, atrodo, kad, va čia atrodo lyg žemyniai, bet iš tikrųjų sėkiniai virš. Taip. Nes kažką išmoksti. Kaip tau sekėsi po to, kai jau išėjai? Nu, vat, išėjai ir ar buvo tokių, nežinau, kažkokių sunkių momentų, dobių, vat kaip buvo? Tiesiog kaip priimiai galiausiai sprendimą, ne? Ar buvo sunku toliau jau priėmus sprendimą judėti pirmin? Nu, man atrodo labai svarbu, prieš išeinant iš bet kokio darbo ar nesamdomo, kur gauni reguliarias pajamas, turėti aišku planą, ką tu nori padaryti, kad nebūtų taip, kad išeinu ir dabar kažką darysiu. Ar ne? Ja. Tai, nes nu, tada labai daug to nerimo yra iš to, tai ką iš tiesų aš turiu daryti, jeigu nu, neturiu plano. Tai aš iš tiesų turėjau planą ten per porą mėnesių paleisti naujus to savo mokymus, ar ne, dar kartelį priimti grupę, nu, naujus turiu omeny trečią kartą jau, ar ne, priimti tėvus į programą finansiškai laisvi vaikai. Nu, ir aš tiesiog žinau, kad dabar aš turiu pasiruošti, turiu pritraukti tos tėvus, ar ne, ir visa kita. Tada aš juos pritraukiu, dariau tą programą ir tuo metu, kol buvo viskas aišku, kol pagal tą planą ėjo, viskas, nu, man kažkaip tokio, buvo tikrai labai daug energijos, labai daug to drive ir visa kita, ar ne. Aha. Tada, ar ne, tada vyksta toks mokymosi procesas, žiūri, kai ten kas eina, kas neina, ar ne, kur ten kas, ir manau, kad svarbiausias įgūdis, kurio aš iš tiesų dar mokausi, tai yra tas lankstumas, nu tai yra, kai tu pamatai, kad nu va čia kažkas gal neina, nu reikia kažką keisti taip, nes aha. Aš taip pagal savo, nu va kiek save pažįstu, tai man kartais atrodo, kad ne, čia vis tiek gerai yra, žmonės turi supras, kad čia gerai yra. Yeah. Ir čia, nu, blogas yra tas požiūris gal, ar ne, nes nieko žmonės neturi suprasti, ar ne. Nu, taip. Tu turi suprasti, kad nu, kas žmonėm patinka ir kokią tu problemą jų gali išspręsti, ar ne. Tai va tais va kampiniais momentais, ar kaip čia pavadinti, ar ne, nu, kai ateini ir supranti, kad aha, reikia čia biš kažką pakeisti, nu, man tai yra toksai nutruptelį, ah, bum, žinai, sieną, tipo, gerai, nu, čia kitur vėl bumti sieną. Mhm. Tai va tie momentai gal yra tada, kai, nu, va, kaip tu sakai, gal kažkokios duobės, ar ne, bet vėlgi, aš tai nepavadinčiau kažkam duobim, gal tokiais truputėlį, tokiais, nu, liūdnoka pasidaro tais momentais. Okay. Nu, kad, ai, nu, va, pasirodo, žmonėms šito nereikia, nu, ką padarysi, ar ne? Patrauki pečiais ir įdė toliau. Jo, maždaug taip. Kokie dar įgūdžiai tu jauti, vat, yra, nu, ką reikia vystyti? Nes, nu, dauguma įgūdžių vis tiek jos reikia, nu, turi tai išmokti, turi įgyti tą įgūdį. Kokie įgūdžiai yra svarbus pradant, vat, kažkokį tai savo projektą? Aš labai, labai tikiu tuo Tony Robbins'o sakiniu, kad 80% sėkmės versle yra požiūris, o, tas mindsetas, psichologija. Ir 20% įgūdžiai, tai nes netgi ir iš savęs pastebiu, kad tuo metu, kai aš esu tam drive, tam va dabar einu, darau, žinau, ką darau, tikiu, kad pavyks,
tai labai greit viską darau, labai produktyviai, nors be jokių ten nieko. Tik tai nuvažiuoji tą, kad ne, gal čia nepavyks, čia gal nereikia, čia dar kažkas, tai tada tu per dieną padarai dvigubai mažiau, ar ten, nežinau, nu niekada neskaičiavau, bet, nu, bet iš tiesų padarai, nu tavo produktyvumas tampa daug mažesnis. Ir man atrodo, kad svarbiausia žmonėm yra prieš išeinant reik pakankamai gerai save pažint, reik suprast, kaip tu elgiesi, kai būni toj dobėjai ir ką tau reik daryti, kai tu nori iš tos dobės išlipti. Ir kiekvienas mes esam šiek tiek skirtingi, nes vienam gal ten reikia, nežinau, paklausyti audio knygos, gal kokios nors įkvepiančios ar ne, kitam gal tiesiog reik pradėti dirbt. Man, pavyzdžiui, padeda tai, kad nu tiesiog paimi, darai ir tada kažkaip įsivežiuoji. Net nelabai svarbu ką, ne? Taip, bet, nu, tiesiog, kad nu taip ar ne, kad nesėdėti ir negalvot. Trečiam gal dar kažko, nežinau, pabėgiot gal reikia, ar kažkaip kitaip pasportuot, ar pabendraut su draugu kokiu nors. Tam, kad būtum pasiruošęs tam. Ne? Tai man atrodo čia svarbiausia. O visi kiti įgūdžiai, tai tiesiog pagrindinis įgūdis, tai žinoti, kur ieškot pagalbos. Nu, ta prasme, kad jeigu kažkur užstrigau ir kažko negaliu dabar, nu, nemoku, ar ne, nu, taigi dabar yra va, ta prasme, ir visokių mokymų, ir žmonių, kurie žino, kaip tą padaryti, ir knygų, ir ten, nu, visko, ko tik nori. Tai tiesiog reikia imti ir mokytis. Tarp kitko, kažkas irgi labai padeda. Nu, tada, kai atrodo, kad, nu, nebežinau kur, tiesiog pradėti mokytis kažką, ar ne, kas tau tuo metu kliudo ir važiuoti į priekį. Kaip atsirinkti? Nes iš tikrųjų, ką tu ir sakai, ta prasme, informacijos yra šiauriai daug, yra daug. Nu, ir svarbiausia, kad tas kainos rėžis nuo nemokamos visiškai prieinamos, kur tu gali, nu, ta prasme, kaip ir faina, žinai, nes ten atrodo daug tos informacijos, bet kartais, aišku, gali užsirauti ant kažkokių ten infoproduktų, kurie paskui labai daug kainuoja ten, bet yra, nu, tarkim, tie patys seminarai, knygos, dar kažkas, bet ne tik kaip formatą, nes formatą aš suprantu, žinai, nu, tu jauti, tau tinka, netinka kiekvienas formatas, bet kaip iš tam formate, ten, tarkim, knygą, kaip išsirinkti, kaip tu atsirinki, žinai. Ja, tai šiaip geras klausimas. Man labai patiko, vat, Ray Dalio knygoje principai, pas jūs irgi yra audiotekui. Jisai sako, kad darant sprendimą, pirmas dalykas, ką turi suprasti, tai yra, kokią problemą tu sprendi. Ir čia dažnai žmonės paslysta, nes tai nėra taip paprasta suprasti, kokią tu problemą sprendi. Tai man atrodo, pirmas dalykas, tai reikia nupagalvoti, tai kokia yra ta problema, ta prasme, kad ar problema yra, kad aš nemoku pardavinėti, pavyzdžiui, ne? Yeah. Ar problema yra, kad žmonės nenori tai, ką aš pardavinėju, ar ne? Ar problema yra, kad, nežinau, aš nekiet nemoku ten, ar kažkaip ten, ar pasikėlęs esu, ar ne, gali būti problema. Net visokių gali būti problemų. Ir tada, kai žinai, kokią problemą spręsti, tada jau ją sprendi. Tai ir tada lengva atras knygas, nes tada tu žinai, ko ieškot. Nu, tarkime, ne, jeigu su ego reik padirbėti, nu, va, pas jūs irgi yra, ne, ten ego. Ego yra tavo priešas. Tavo priešas, jo, ir gali tada, nu, vat skaityti tą knygą. Jeigu ten apie pardavimus vėlgi yra ten visokių knygų, ar ne. Bet čia tarp kitko triki, nes man atrodo, ne visi supranta, kokią problemą reikia išspręsti. Ja. Tai tada šnekėt, reikia su kažko šnekėt, kur pasiklysti ir žmonės, nu, pasakys. Nes iš šono dažnai geriau matosi kitiem, kur tu stringi, negu tau pačiam, nu, va, ten sėdint tam. Taip, tai yra labai labai keista, bet man irgi kažkaip visada, toks, žinai, būna, nes aš tikrai turėsiu su ir tokiu ir mentoriu, ir koučeriu, žinai, pas kuriuos kartus nuo karto naidau ir visą laiką naini, ir taip, nu, vis tiek toks, žinai, nu, žinau, ką jie pasakys, ten, nu, gerai, gal biški, žinai, ten kažkaip tai, nu, saky, susimk, žinai, ten biški disciplinos tau trūks dar. Ir kiekvieną kartą, kai naini, jie būna taip, žinai, tokį kampu, taip pasižiūrė, kad tu taip, gerai. Nebūčiau savo uždavęs tokio klausimo arba nebūčiau tai pagalvojęs. Tai tikrai va, tas kito žmogaus perspektyvos nešimas, jisai labai labai svarbus yra. Daug duoda. Vienareikšmiškai. Tu dabar parašai knygą. Papasakok, kaip apskritai gimė mintis parašyti knygą ir kaip tau sekės tą daryti. Nes yra reikalų. Yra. Šiaip gimė mintis labai paprastu būdu, nes į mane pačią kreipėsi iš Alma Literos vadovė ir sako, na, leidybos vadovė sako, na, gal norėtum parašyti knygą šią temą. Okay. Tai jinai pasirodo buvo mano naujienlaiškio prenumeratorė, nes naujienlaiškį jau rašau, nu, turbūt pusantrų metų maždaug, gal ir du, dabar tiksliai neatsimenu, kada pradėjau.
Ir, na, jai patiko turbūt, ką aš rašydavau, aha, patikdavo gal ir kaip rašydavau, ir jai sako, gal tu nori parašyti, nes dabar tokia labai aktuali tema, na, vaikų finansinis raštingumas ir, na, apskritai, gal finansinis raštingumas toksai ant bangos. Ir turiu pasakyti, kad tikrai nepriėmiau lengvai to jos pasiūlymo, yeah, nes labai galvojau, na, knygą parašyti, nu, labai didelis laiko įsipareigojimas, nu, daug turi tam skirt laiko ir dėmesio ir energijos ir visko, o tuo metu aš dirbau, ta prasme, tą normalų darbą dirbau ir dar turėjau šalia tą hobį ir dar tada turėjau tą knygą rašyti. Nu, bet galvoju, nu, kažkaip susidėliosiu, padarysiu. Nu ir pasirašiau iš principo dėl tokios pagrindinės priežasties, todėl, kad mano ta vizija yra pasiekti kuo daugiau žmonių. Ir aš supratau, kad su knyga aš galiu tikrai daugiau žmonių pasiekti, negu visais kitais kanalais. Ir nes kažkaip žmonės nueina knyginę, pamato knygą, ar ne, kitais kanalais, ar ne, nu kažkaip žmonės daugiau tada tų žmonių pasiekia, daugiau žmonių sužinos, na, kaip tai yra svarbu ir ką jie gali suteikti savo vaikams būtent per tą knygą. Ir tada kažkaip va, taip atsakau, nu gerai, paims ir padarysiu. O apie procesą? Nu, procesas tai čia kitas dalykas. Nu gerai, bet man įdomu, vis tiek, pradžiui, kai tave kreipiasi leidybos vadovė, ne, jis sako, rašysim knygą, tai kaip tai atrodo? Turiu menį, aišku, ten, žinai, pasiūlo, ten galbūt per kiek laiko parašysi, bet jis padeda tau kažkaip, nu, nes sakai, aš niekada nerašiau knygos, tai... Ir sako, viskas ok, žinai, čia aš tau, žinai, I will walk you through it, taip, pravesiu tai per tai, ar jis sako, nu, yra vordas, atsisėsk ir rašyk. Nu, gal daugiau antras variantas iš tiesų, nes nelabai gal buvo tokio, na, žinoma, jeigu aš turėjau klausimų kažkokių, tai aš galėjau užduoti, na, atsakydavo iš savo patirties, bet tie klausimai daugiau gal apie patį leidybos procesą, nes jeigu kalbant apie turinį, na, tai tu kaip autorius pats ir sugalvoji, ar ne? Tai, nu, žinoma, aš nusinčiau ten planą iš pradžių, ar ne? Sakiau, ar tinka, sakė, jo, tinka, ar ne? Nu, tai tą planą susiderinam, tai negali sakyti, kad visiškai taip nuo nulio, ar ne? Na, o po to jau tas pats rašymas, tai jau mano buvo. Okay. Ir nieks ant galvos nesėdi. Neklausia, kiek čia šiandien parašy žodžių. Ir nebūna, kad kas mėnesį sako, nu, jau atsūs savo ten pirmos skyrius draft. Ne. Iš tiesų buvo taip, kad, na, jau likus iki mūsų sutarto termino mėnesį maždaug, na, jis sako, kaip sekasi. Tai va tiek, aha, vat buvo. O šiaip aš turėjau pusę metų parašyti, gal netgi daugiau, kus 8 mėnesius. Nu, ir pasakiau, aš jį kaip sekasi, bet, nu, žinoma, kaip ir turbūt visiems, paskutinis mėno buvo pas produktyviausias. Jo, tai gerai, tai papasakoju apie procesą. Nu, įdomu, tikrai. Ypač, ne, nu, žinu, kad pirmą kartą, nes vis tiek tai yra dalykas, ką daug kas, nu, galvoja kažkada. Aš anksčiau negalvoju, dabar jau biški ir aš galvoju. Nu, va, taip, parašyk. Bet ir aš galvoju, kad nors reiks ir man parašyti knygą, nu, tai papasakau, kaip ta pirma knyga rašas. Aš iš tiesų, ką pati dariau, nu, kadangi aš mėgstu mokytis, kaip sakiau, ar ne, tai aš bandžiau išsiaiškinti, tai kaip iš tiesų žmonės rašo tas knygas, tai netgi buvau nusipirkus mokymus, kaip parašyti ir išleis knygą. Okay. Ir ten su tokiais step by step. Tai pagrindinis patarimas yra tiesiog kiekvieną dieną skirk ten valandą, geriausia ryte, atsisėdi ir parašai. Nu, parašai ir tada važiuoji tolyn. Ir vėl sėdi ryte, parašai, važiuoji tolyn su kitais darbais. Bet, aišku, life happens yra toks posakis. Nutinka gyvenimas. Nutinka gyvenimas. Ir, nu, ne visada man pavykdavo, nu, ne kiekvieną dieną tai parašyti. Ir, nu, ir vis tiek tada gavosi, kad ta didžioji dalis, na, gale buvo. Bet tada gale, nu, aš ir tas atostogas, kaip sakiau, ilgasis pasiėmiau, tai aš tuo metu ir knygą pabaiginėjau. Tai, nu, tiesiog tada atsisėdau ir nuo ryto iki vakaro, nu, taip susikoncentravęs, sėdi ir rašai. Ir tada gal ir iš vienos pusės efektyviai, nes, nu, tada, nu, viską atsimeni, ką parašiai ir ne, nes jeigu rašai tai po truputėlį, tai reikia prisiminti, ką prieš tai rašai dieną ar ne kiekvieną kartą. Nu ir kažkaip pavyko. Bet yra tas momentas, nežinau, ar čia visiem autoriam, bet, na, man tikrai toks yra, kad tu tą knygą iki negalėjimo gali tobulinti. Nu, tu jį kaip ir parašai, tą knygą, bet tu prie jos grįžti po kurio laiko ir atrodo, nu, ir čia galima truputį geriau, ir čia galima truputį geriau, ir tu, man atrodo, galėtum tą daryti, nu, dar 10 metų. Nes, nu, tu pats tobulėji, tu pats kažkokias naujas mintis turi ar ne, nu, ir natūralu, kad tau tai, kad tu parašai prieš tai, nu, netrodo taip jau labai gerai, nu, iš dabartinės savo perspektyvas. Bet kažkurioj momentu reikia pasakyti, nu, viskas jau, nu, viskas, baigiau. Štenka tobulinti, taip.
Jo, man, va, apie šitą, iš tikrųjų, man klausimas labai ir sukos, nes man lygiai tas pats yra ten straipsnis užrašant, žinai, irgi tu parašai ir kitą dieną prisėdi čia, nu, žinai, dar nuotaika pasikeičia ir tu vėl jau kažkaip net stilių nori kažkaip kitokio rašyti, tai, tai man, man šitą atrodo pati sunkiausia dalis ir įdomu, kaip, kaip tau sekis, nu, tu, žinai, nu, nes vis tiek knyga yra ypatingai didelis, žinai, dalykas ir tu gali ten, ten tarp tų skyrių, ten grįžtinėti, ten kažkur redaguoti ir viskas susiję tarpusavėje ir tu dar kaip pajauti, kad aha, gal čia šitą reikėjo kitam skyriui parašyti. Nu, vat kaip tu nepasiklydai visame tame. Dažnai, tai buvo gan linijinis rašymas skyrius po skyriaus. Ar... Na, pradžioj gal galima sakyti toks labiau linijinis, bet po to vis tiek buvo tai, kad tu sakai. Nu, ta prasme, šitą gal reik perkelti ten gal labiau tinka, o šitas gal čia, čia reik praplėšti, čia reik susiaurinti, čia reik pavyzdžio kažkokio. Nu, ir toks... Nežinau, man atrodo, sėkmės receptas šiuo atveju yra tiesiog pasakyti savo, nu jau viskas jau, jau va čia stop, baigiau, daugiau netaisysiu, nors ir žinau, kad galiu taisyti. Okay. Iš kitos pusės, tai aš galvoju, kad reikia pasidžiaugti, aš sakau, kad jeigu žmogus žiūri į save prieš ten pusę metų ar prieš metus ir jis savo neatrodo kvailas, tai vadinas nieko gero, tors net per mažai pabulėjai, ar ne? Geras. Tai, nu tai ką, nu tai aš kažkaip žiūriu taip, kad nu tuo metu aš prašiau tai, ką geriausiai galėjau, ar ne, po 10 metų gal būčiau geresnę knygą parašęs, ar ne? Aha. Nu bet vėlgi, tai, ką aš parašiau, nu tai yra geriausia, ką žmonėm duodu ir tai jau yra labai daug žmonėm, kurie apskritai tą mane, nu nesidomi arba tiek daug laiko neskiria, nes aš tikrai tam skiriau daug laiko ir tyrimams ir viskam kam. Mhm. Apie ką tu knygą rašysi? Dar nežinau. Bet čia papasakosiu gal laidoje, kai tu mane jau pasikėsi. Kito laiko gal jau būsi sugalvojęs. Tai tavo knyga apie vaikų finansinį raštingumą. Gal aš dabar truputėlį tą temą norėčiau paliesti, jeigu galima. Taip, žinoma. Tai man įdomu, nu, vat, tarkim, tėvam, kurie galbūt dar net neskaitys tavo knygos ir gal nedalyvaus tavo mokymuose, bet jau norėtų pradėti, žinai, kažkokius pirmosius žingsnius žengti, nes vat aš atsimenu pastoje net ir tas vienas iš lead magnetų, žinai, yra tas toks, kur top 3 klausimai, kuriuos tėvai, žinai, užduoda ir turbūt ten atsakymai juos yra. Tai vat man įdomu, kokie būtų tie gal netgi top 3 patarimai žmonėm, kurie turi savo išlepusius vaikus, ir norėtų jiem kažkaip pradėti žinai tuos žengti, pradėti padėti žengti pirmosius žingsnius lavinant finansinį raštingumą. Tai gal pradėsiu nuo tų top 3 klausimų tėvų. Tai top 3 klausimai yra tokie. Dažniausiai tėvai sako, kur man kaupti vaikui pinigų? Aha, okay. Nes kažkodėl didžioji dalis tėvų įsivaizduoja, kad finansinis raštingumas prasideda nuo to, kad mes, kai vaikui sukaks 18, galėtumėm jam duoti kažkokią sukauptą sumą pinigų. Ir aš visą laiką sakau, nu čia ne apie tai. Ta prasme, jūs realiai, jeigu neugdot vaiko finansiškai, ta suma, ten 10 tūkstančių eurų, tarkim, ne, kai jam bus 18, tai jūs jam tik meškos paslaugą gali padaryti. Ja. Jis gali jos arba ten kažkur ištaškyti, neaišku kur. Arba ten iš viso, nu, ta prasme, realiai, reik pradėti nuo pokalbių apie pinigus ir nuo apie realių patirčių suteikimo vaikui. Mhm. Ir čia man labai patinka visą laiką, kai pasižiūrime kokius nors turtingus žmonės, daug pasiekusius žmonės. Visi jie sako, kad aš tai savo pinigų uždirbtų vaikam tikrai nepaliksiu. Ja. Nu gerai, gal ne visi, bet tikrai nemaža dalis žmonių sako, kad aš palikimo nepaliksiu. Kodėl? Todėl, kad aš noriu, kad jie patys kabintųsi gyvenimą, kad jie patirtų tą gyvenimo nuotykį ir suprastų, ką reiškia užsidirbti pinigų. Tai čia ir Stingas, ir Mark Zuckerbergas taip yra sakęs, ir kiti. Man atrodo, kad buvo kažkas, ne, gal krepšininkas buvo labai ta žymi frazė vienu metu paplitusi, kur sakė, kai mano vaikai sako, kad mes esam turtingi, aš jiems sakau, ne, aš esu turtingas, ne, mes esam turtingi. Jo, jis taip yra pasakęs. Ir vat, mo muziejus įkūrėjas irgi, vat, apie lietuvių šnekantis, irgi sako, aš geriau žinau, kaip pinigus išleisti, negu mano vaikai. tai aš iš tos pusės sakau, tai jeigu net ir daug pasiekia žmonės, taip sako, ar ne, nu, tai kodėl mes tada koncentruojamės tai, kad mes vaikam turim pinigų duoti, nu ne pinigų mes jam turim duoti, mes turim jam duoti tą supratimą, ką reikia padaryti, kad tu pinigų uždirbtum. Tai čia apie pirmą klausimą. Antras tėvų dažnas klausimas yra, tai kada man pradėti vaikus mokyti apie tos pinigus. Tai aš sakau, kad šiaip tai tyrimai sako, kad 7 metų vaikas jau turi esminius įgūdžius, kurie jam padės valdyti pinigus ateityje. Aha. Tai kitaip sakant, pradėti tikrai galima pakankamai anksti. Iš kitos pusės, jeigu vaikui yra 16 ir jūs dar apie tai nešnekėjot, tai padarius tam tikrus dalykus,
irgi galima na, jam pakeisti jo pasaulėžiūrą į pinigus ir ten įdėkti kitus dalykus. Tai nėra tokio labai konkretaus tarpo, arba, taip sakant, jeigu nepradėjote anksti, tai kitas geriausias laikas yra dabar. Mhm. Na, o trečias klausimas, ką tėvai užduota, nu, tai ką jie turi žinoti, vaikai, ar ne, apie tos pinigus. Aha. Nu, ir kokio amžiaus, ką ten turi žinoti. Nes čia irgi, nu, tai va, ką tavo 12 metys turi žinoti apie tos pinigus. Ar žinai? Ne, ką jis turi žinoti apie pinigus? Tai aš jau sakau, kad tokie ten prieš mokyklinukai ar pradinukai, jie turėtų mokytis atidėti tą pasitenkinimą, nu, kitaip sakant, suvaldyti savo impulsus kažkokius. Nu, vat noriu dabar nuspirkti ledų, kad, nu, dar ne dabar, gal geriau truputį vėliau, ar ne? Nu, tai ir aš sakyčiau, kad tevam čia vat toks, jeigu konkretus patarimas, tai ką mhm. daryt? Tai esminis dalykas, ką reikia vaiką mokyti, tai yra didinti tarpą tarp to, kai jis ko nors užsinori ir ko nors gauna. Aha. Nes šio laikiniai vaikai, tas tarpas pas mus, vat, kai mes augom, jis buvo toks, pas šiuokinius vaikus va toks, nu va toks. Nu, nes tipo. Pas kaip kuriuos. Jo šiso nėra, ne? Nu, nes, nu va, noriu ten pasiklausyti dainos kokias nors, nu tai ką aš darau, nu YouTube įlendu ir taip. Pasiklausau, ar ne, ten, nežinau, reklamas prasukam ten per televizorių, ne, ar dar ten kažką, nors ne, realiai viską mes esam taip padarę, kad nereikėtų laukti, ne, ir vaikai yra prie to pripratę. Tai kaip tai realiam gyvenime veikia, nu, tarkim, vaikas ten nori ledų, tai čia toks paprastas pavyzdys, mažiukui gal vaikui ir netinka, mhm. bet, nu, didesnis vaikas, tarkim, nežinau, nori naujo kompiuterio, ne, nu, tai sakom, gerai, nu, tai susitaupyk, ar ne, nu, tai ir tada tu tiesiog mokai jį, kad norint kažką gauti, reikia dėti pastangų, ar ne, reikia palaukti, ar ne, ir tai yra iš tiesų esminis įgūdis, kodėl aš taip sakau, todėl, kad, nu, tyrimai yra įrodę, kad jeigu mes sugebam palaukti, ir sugebam įdėti pastangų laukdami, mhm. tai yra, nu, turbūt pagrindinis sėkmės rodiklis. Bet šitas pavyzdys man tarp kitko labai įdomus ir rezonuojantis yra, nes aš žinau, kad mano sūnus nori kompiuterio, bet kai aš jam pasakau, nu, ten, taupyk ar atidėk ir taip toliau ir už metų turėsi, tai jam yra antiek nesuvokiamas laiko tarpas, kad jam tai, nu, nemotyvuoja. Jis tai tiesiog absoliučiai, nu, numeta tą idėją iš karto. Aš suprantu, kad aš turbūt kažką galiu padaryti, aš kažkokį planą galiu, kad jisai matytų, kaip jisai to siekia. Bet man įdomu būtų, va, žinai, kaip aš tą galiu padaryti praktiškai, nes tai yra reali problema, kurią aš šiuo metu sprendžiu. Nes aš žinau, kad jis to nori, mhm. žinau, kokio nori, jis pats žino, kokio nori, bet... Tiesiog jam žymiai geriau veikia motivacija, kai jis yra labai tokia, nu, va, žinai, jeigu susitvarkysi kambarį šiandien, tai rytoj gausi tą ir tą, o ne, žinai, po metų gausi kompą. Suvokia, ar ne, ar tą vienos dienos perspektyvą. Mm-hmm. Tai šiaip, aš kaip sakau, nu, jeigu jisai nori, sakyk, kompiuterio, ar tu ja. Manai, kad jisai turėtų... Jisai nori. Jisai nori, ne? Nu, tai nėra žinai toks, kad, nu, noriu ten kaip negaliu, nes jisai uh-huh. iš esmės turi kompiuterį, uh-huh. jisai nori tik, nu, tokio, žinai... Geresnė bičiūrė. Jo, turi paprastą uh-huh. kompiuterį, nori ir gaminimo kompiuterio, uh-huh. žinai. Bet, ir jisai, bet nėra tas toks noras, žinai, kad jam, nu, būtinai reikia tam, kad jisai išgyventų, nes jisai turi mm. kompiuterį, tik jisai gal nėra toks geras. Nes čia yra galimas dvi problemos, tai vat aš dėl to galvoju, kurią čia reikia spręsti, nes gali būti ta viena problema, kad jis iš tiesų nepakankamai nori. Mm. Ir tada gaunasi, kad mes tėvai bandom užnorint vaiką, nu, tipo, nu, bet tu iš tikrųjų tai nori, ne, nu, vat nori, aha. o vaikui gal, ai, nu, gal ir nori, bet kad čia įdėčiau pastangų, gal ne taip labai noriu, ne? Mhm. Ir tada šitoj vietoj aš sakyčiau, nu tai jeigu nenori taip labai, nu tai nenori, nu tai gyvenk su to kompiuteriu, tai gal dar gali 3 metus gyventi su to ja. Esamu, ar ne, ir jam to naujo nereikia. Jeigu mes vis dėlto sprendžiam problemą, kad jis tikrai nori, bet jisai nežino kaip, ne, nu tai tada mes jam padedam susidėlioti, čia iš tiesų tavo geras pavyzdys yra, nu tiesiog taupimo planą paprastą galima padaryti, aš tam tokių net ir pavyzdžių esu padarius, kur tu kas savaitę, ne, parodai jam, kad jeigu tu atsidėsi po tam tikrą pinigų sumą iš savo kišenpinigų, ar ne, nu tu tam po kažkiek laiko sutaupysi, gali sutarti, kad jis sutaupys ten tarkim pusę sumos kompiuteriu, mhm. ne, kitą pusę tu pridėsi, nu bet vis tiek jis turi tada susitarti. Problema su tais išlepusiais vaikais yra, kad jie gaunasi, kad vėlgi tėtis ar mama ateina ir sako, aš tau čia planą padariau, susitarkim, jis sėdi, sako, o, nu gerai. Nu tai duok čia tą planą. Ai, gal čia darysiu, o gal netaupysiu, ne, čia šiandien tingiu. Nu tai ir tada aš galvoju, kad mes čia patys savęs įstumėm į kampą, nu tėvai aš turiu mintį, mm. nes jeigu mes nematom aiškių signalų iš vaiko, kad jis kažko nori, nu tai... Gerai, tai nenori. Nes mūsų pagrindinis uždavinys yra vaikui parodyti, kaip iš tiesų veikia pasaulis. Tai aha. tikram pasaulį niekas ten prie jo nesitsatskins.
Nenori. Nedirbsi, atleisi iš darbo. Nu, ta prasme, toksai. Ir tada vat, reikia iškoti būdų, kaip tą sukurti. Galbūt nori kažko labiau, negu to kompiuterio. Ir tada pats, bus suinteresuotas. Bet galima pasiūlyti. Tai gal sudarykim taupymo planą ir žiūrėt, kaip reaguoja. Uh-huh. Ar sako, kad jo, ar dar vieną čia pasiūlyti kažką. Ok. Gerai, bet įdomu, man pačiam dabar bus išspręsti ar susuprasti, ar problema tikrai, kad jisai nepakankamai nori, reiks pasikalbėti. Nes mes tą temą jau, aš juos ir nebėlečiu turbūt kokius 2 mėnesius, nes tiesiog pajutau, kad va, tikriausiai nepakankamai nori. Ir man, žinai, iš to vietoj gal konfliktas yra tame, kad aš suprantu, kad vieną dieną tas jo dabartinis turimas kompas užsilenks ir tada, žinai, toks bus bet, tik aurimai, ką bet perkam. Super. Nu vat ir užsilenks. Ir tada jisai kažkurį laiką šiso kompiuterio gal neturės. Bet jam reikės jo kaip mokymas priemonės. Ir tada tai gal paskolinsi biškį ten kokį nors kitą savo turimą. Šiai seną. Seną gal rasi, žinai, nežinau. Kuris net nebepavežo iš tų. Bet man atrodo vaikui va būtent tų patirčių, kad vat paėmė ir užsilenkė tas kompas ir aš nebegaliu dabar iš viso nieko ten žaisti ar ten kažko daryti, gal gerai yra. Tai jisai tada supras, ai, gali ir užsilenkti. Tai kitą kartą gal pamastysiu biškį iš anksto. Ok. Kas dar? Vat kokie dar jau tie dalykai svarbus yra? Kitas dalykas, tai aš kaip sakau, reikia, aš apstai galvoju, kad tokie 2 pagrindiniai dalykai yra, ką tėvai turi duoti. Tai yra tas patirtis, ne? Tai patirtis, tai vat per kažkokius realias gyvenimo patyrimus, kad jis pats pabandytų kada nors užsidirbti, pats pabandytų sutaupyti, pats pabandytų nusipirkti, ne? Ten dar kažką, viską pats, ne? O kitas dalykas yra, kad mes turim kaip tėvai, kaip įmanoma atviriau kalbėti apie tai, kas vyksta mūsų gyvenime, su mūsų pinigais, aišku, pritaikyti prie vaiko amžiaus ir visą kitą, ir paaiškinti jam, kaip jisai, kaip tarkim jo kažkokios patirtys, ne? Ką jūs galvojate apie tas patirtis, kurias patiria jūsų vaikas. Ir man atrodo, šito tėvai dažnai nedaro irgi, ir tai yra labai blogai. Blogai ta prasme, kad kartais mes kaip tėvai labai tokiu užsidedam, aš čia žinau, kaip čia yra, ar ne, čia reikia, nežinau, taupyti, čia reikia dar kažką daryti, ir tada vaikas neranda to ryšio su tėvu, ar ne, bet iš tiesų, man atrodo, mes kaip tėvai turėtumėm būt pakankamai atviri, ta prasme, kad kartais ir mums nepasiseka, kartais mes gal irgi nesutaupom kažko, gal per daug išleidžiam pamatę kokią nors nuolaidą. Tada žiūrėt, ką jisai patiria, ne, galbūt, kažkokiais, tarp kitko, apie tą patį kompiuterį, ar ne. Gal tu irgi buvai kokią nors panašioje situacijoje, ar ne? Ir kodėl dabar tu nervuojas, ar ne, kad gali tas kompas užsilenkti? Galbūt buvai toje situacijoje, kad kažko gal kažkada nepadarėjai ir kažkas atsitiko, ne? Ir tada supratai, reikia iš tiesų ruoštis tam, kas gali atsitikti, ar ne? Yeah. Ir tada geriausia tas istorijas iš savo gyvenimo vaikam pasakot, nes jie tada geriau supranta, kas vyksta, negu tik tau reikia naujo kompo, arba čia, ta prasme, šitas užsilenks, neužsilenks, bet jeigu tu paskui bežiak, aš tai buvau mažas, ten kažką dariau ir vat man taip atsitiko, tada vaikas pagalvos, gal iš tiesų. Tai žodžiu, pasakoti istorijas ir atvirai pasakoti apie savo patirtis ir padėti vaikus pasiimti pagrindinės pamokas iš jo patirčių. Čia tokia ir ta pažeidžiamumo tema, iš tikrųjų įdomi, vat kaip tu sakai, papasakot, kai tau kažkas tai nepasiekė, arba kai tu ten, sakym, irgi norėjai turėti kažką, bet nepavyko tau sustaupyti ir apie tai papasakoti ir ką tai išgyvenai. Jo, ir čia gal tik tai svarbus dar momentas, kad nereikia sakyti, kad oi, koks aš čia, nevykėlis, nieko reikia iš tos perspektyvas papasakoti, ne? Ką išmokote iš tos situacijos, ne? Kažkas įvyko, aš iš to išmokau, vat tą, ar ne? Vaikas gauna ne tik patirtį pačią, ne tik pačią istoriją, bet ir gauna tai, kad jisai supranta, kad būna nesėkmių, ir kad iš jų galima kažką išmokti. Ta prasme, jis ir tą dar pasiema iš tų istorijų. Tai aš manau, kad čia keli zuikiai vienišųjų. Ir man labai patiko, kad tu šitam Facebook grupėje ir iki šiol tu tą darai, va, tu daliniesi, žinai, tai savo kažkokiais nutikimais, savo kažkokiam istorijom, kurias gali papasakoti ir tas labai kažkaip paskui, kartais surezonuoja. Ir aš atsimenu, kai tu vasarą keliavai, neatsimenu kur. Po Vokietiją. Bet atsimenu, kad ten pasakodavai, žinai, kaip kiekvienoje ten ir biudžetą kažkokiais ten kelionės susidarė buvo, tai labai tikrai įdomu buvo. Kaip ta Facebook grupė vadinasi? Apie vaikus ir pinigus. Apie vaikus ir pinigus, jo. Taip, jeigu kam įdomu, irgi prisijunkit pasižiūrėti, nes ten tikrai tokie būna vos ne, tažnai, dienos tipsas, kur tu gauni kažką, o geras, šitą visai galima būtų apkalbėti su vaiku. Man buvo įdomu, vienas dalykas, tai kaip tau pačiai sekasi tvarkyti su pinigais. Man įdomu, žinai, kaip vis tiek tu prie tos temos priejai.
Ir aš turiu menį labiau, žinai, ne kai, kaip tau sekasi juos uždirbti, bet tai yra vėlgi, žinai, nu, daug dalykų, įgūdžių susijusių su asmeniais finansais. Ir galbūt tu gali šiek tiek pasidalinti, nu, mat, kokiom, kokias pamokas tu išmokai apie finansus. Ar jau domėdamasi, žinai, šitą temą, ar galbūt jau anksčiau turėjai ir kur supratai, kad, ai, tai va, tokias pamokas aš noriu perduoti, žinai, tiem vaikam, at visiem. Šim gal papasakosiu, nuo ko čia apstai viskas prasidėjo visa ta mano idėja, ar ne? Tai prasidėjo nuo to, nu, idėja mokyti tėvus, kaip mokyti vaikus apie finansinį raštingumą. Tai prasidėjo nuo to, kad mano Faustas šventė gimtadienį savo ten 7 ar 8, niekaip neatsimenu. Bet, žodžiu, gavo jis ten daug dovanų visokių, tame tarp ir Lego ten rinkinių gal ten kažkiek. Ir tada maždaug praėjus pusėj metų po to gimtadienio aš jo spintoje radau tos Lego rinkinius, kurie buvo net netidaryti. Ir man toksai buvo, toksai, nu čia turbūt vėlgi mes visi per tą savo perspektyvą perleidžiam, nu bet aš pavau, nu mano kai gimtadieniai būdavo, kai man ten būdavo ten 7 metai ir 8, nu tu tam tu dovanų lauki, tam pakuoji tą patį vakarą, arba ten nu, jau kitą dieną, jeigu ten per vėlų būna, bet nu ta prasme tu ten lauki, tu tau žiauri fain yra. O dabar jeigu tau tu net, nu, net pamiršti realiai, kad gavai kažkokias dovanas ir jų neišpakuoji. Ir čia dar reikėtų atkreipti dėmesį, kad Faustas numiego Lego. Nu, ta prasme, nebuvo, kad čia šiaip kažkokias gavo, nes, nu, tada jo, gal jeigu tau nereikia tos dovanos, tada gal pamiršti. Ir tada aš supratau, kad, nu, jis realiai tai šlepės yra. Nu, realiai aš kažko nepadariau, kad jisai suprastų, kad, nu, čia kažkaip ne taip, žodžiu. Nu, va toks jausmas, kad... Nu, vat gal tas, kaip sakiau, kad gal iš jo nieko nebus, ne? Nu, vat kad realiai, jeigu nieko nedarysi, tai jis tiesiog užauks kažkoks, vat toks, kažkokį kitokį pasaulį matydamas, negu jis iš tiesų yra. Ir tada, kai aš, nu, tą supratus, patau, kad reikia tam skirti dėmesio ir, nu, ir tada, aišku, nu, pradėjau galvoti gerai, o tai, o aš pati kaip, ne? Ar aš pati, tik iš tiesų, čia viskas su manim gerai, nes, nu, galbūt, ar ne, tenai daug dirbu, uždirbi, bet tada tais pinigais bandai kažkaip atpirkti, ne, tą dėmesį gal vaikam, čia gal, žinai, ir su tuo problema. Ir toksai ta mano kelionė tokia, aš sakyčiau, buvo kartu beveik su vaikais. Nu, ta prasme, kad aš pradėjau galvoti gerai, aš tikrai galiu, ta prasme, mano tas finansinis raštingumas iki to laiko buvo toks daugiau mažiau, nu, kažkiek atsidedi, kažkiek sutaupai, nu, vat, ir tada turi tą santaupų sumą, nu, ir ten, ir va taip, va maždaug, bet tikrai pakankamai ir daug išleisdam šiaip su vyru šeimoje. O tada pradėjau, bet taip, lauk, bet yra daugiau, yra apie investavimą ir ne, nu, tikrai reikia suprasti ir mokytis ir galų gale dalinimasi, kur man visą laiką tema, ta dalinimasi buvo tokia, nu, turiu pripažinti pakankamai svetima, natūraliai, ar ne, nu, kažkaip, nežinau, čia ar nuo genų priklauso, ar nuo auklėjimo, ar nuo kažko, bet, na, kažkaip nebuvau iš tų labai dalinančių. Nu, ir tada kažkaip... Kartu mokėmės, kartu ir aš mokiausi, ar ne, ir kartu vaikams tos dalykus perdavau. O šiaip, tai, nu, aš kaip sakau, mano tėvai, šiaip mano mama verslininkė, o tėtis vyr finansininkas, tai aš iš jų tuos finansinius pagrindus tikrai turėjau, bet ką reikia suprasti šio laikiniams tėvams, kad tai, ką mes gavom iš tėvų, nu, tikrai netitinka šio laikinio aktualiai. Nu, jeigu mes visiškai sakysim, nu, aš čia kažką moku, nu, va, taupyt moku, nu, ten taip visko neišleidžia, tai jau čia gerai, ar ne, jau daugiau nieko gali nedaryti. Nu, iš tiesų taip nėra, nu, reikia truputėlį daugiau tam dėmesio skirti. Mm. Ok, tai papasakok truputėlį, kokie yra tie įgūdžiai, kas dar yra, nu, ir, vat, nežinau, tarkim, investavimas, ar ne, kaip tema, ką tu apie investavimą sužinojai per tą laiką? Tai aš šiaip, kalbant apie investavimą, aš nesu iš tų, kurie sako, kad čia dabar visi mes turim tapti investuotojais. Aha. Nes... Žmonės skirtingi yra, vieniems tas dalykas labai patinka, natūraliai jie ten gali domėtis, kur ten kas kyla, krenta, kur čia geriau ką nusipirkti ar ten dar kažką, kitiems tas nu, nėra taip įdomu, ar ne, ir tada skirti savo laiką tiesiog taip labai racionaliai tam, kas tau nėra labai įdomu, yra nelabai efektyvu, nes tu galbūt gali tą patį laiką ten skirti uždirbti pinigams, ar ne, ir nu, tokiu būdu daugiau tos vertės sugeneruoti. Tai šitoj vietoj mano patarimas visiems būtų, kad tiesiog, nu, tiesiog pasižiūrėt, kur jie yra labiau linkę, bet tiem, kuriem neįdomu, jie vis tiek gali padaryti bazinius dalykus. O tie baziniai dalykai tai yra tiesiog tam tikrą atidėtą sumą pinigų, investuoti arba į kažkokį fondą, net čia turbūt pats paprasčiausias būdas, arba galima ar ne, nu, per kažkokią, nu, tos ETF-us vadinamus, ar ne, tai gali tiesiog investuoti, gali per kažkokius tarpininkus, jeigu net tos tiesiog ETF-us nenori investuoti, ar ne. Tai aš esu iš tų, kur man investavimas tikrai nėra tas, kur aš čia vat, labai čia valandom ten žiūrėčiau, domėčiau ir ten kažką investuočiau. Aš esu daugiau tokia strateginė investuotoja, ta prasme, kad aš žinau, kokia yra mano strategija, kiek pinigų aš noriu skirti ten į
į akcijas, kiek noriu pinigų obligacijas, kiek noriu į auksą investuoti ar ne, nu ir tiesiog paskirstau tam tikrom dalim, yra tokia Mark Faber strategija, kurią aš naudoju šiaip. Ir tiesiog visą laiką ją ir saku. Tai tokiu būdu man nereikia sekti, kas vyksta rinkoje, bet mano portfelis auga, na, ten gal ne 200% per metus, ne, ten galbūt, ten, jeigu su bitkoinu laiku pataikiai, gali tiek užaugti. Na, bet ten, ne, 80% per metus, kas yra, na, dabar daugiau augo, ar ne, čia kaip buvo tas pakilimas. Ir tas mane tenkina. Jo, ir aš taip, žinai, tu taip įvardinai, kaip kad aš nesu investuotoja, bet man tai atrodo, nu, gal dėl to, kad tai ir mano yra investavimo strategija, bet man tai atrodo, tai yra tikrasis, žinai, investavimas ir aš tuos, kurie, žinai, ten bitkoinus perka, tikėdamės iš tos staigios, žinai, gražos, aš labiau vadinu spekuliantais, o ne, žinai, investuotojais, nes, nu, aš suprantu, kad tradiciškai tai yra vadinama investavimo, ne, ten tas sritis, kur tu, nežinau, kasdien gali to užsimti, bet, nu, man tai yra irgi, tai nėra įdomu, žinai, aš tame nematau vertės kūrimo, tai yra, aišku, faina, nu, kaip tokia išlaikymo pinigų, galbūt nenuvertėjimo strategija, ypač dabar, kai infliacija yra didžiulė, nu, tai tu turi kažkur tai padėti tuos pinigus, kad jie nenuvertėtų taip, nu, turtą, žinai, pavadinkim, bet man tai yra investavimas ir aš taip irgi galvoju, kad neturi būti aktyvus tas investuotojas, bet, na, manau, kad turbūt 98% žmonių, nes, nu, tam, kad tu būtum investuotojas, nu, arba turi kažkokį, žinai, labai tą, nu, inside info, kažkur turėti kažkokią informaciją, arba tu labai, nežinau, matematiškai gabus turi būti, kad, nu, kažkokius algoritmus, žinai, suvokti, nu, ten daug įgūdžių. Jo, šiaip sutinku ir taip, tie, kurie ten iš tiesų aktyviai investuoja, gal labiau yra spekuliantai negu investuotojai, bet aš tikrai žinau žmonių, kuriam tai kaip žaidimas toksai, na, jie iš to pasikrauna, ar ne? Tai jeigu jūs esat iš tokių, ne, tai tikrai tada verta, nu, imti ir žiūrėkit, žaiskit, na, tikrai smagu yra ten žiūrėti, ten kažkas nukrenta, kažkas pakyla, bet jeigu tikslas yra išlaikyti, na, tiesiog, ar ne, infliacijos tą kažkokį pasidengti infliacijos sumą, tai manau, tas toksai ilgalaikis, reguliarus investavimas yra turbūt pats geriausias. Ja. Nežinau, kiek procentų žmonių, gal ir 98. Aš nežinau, čia visiškai iš lempos skaičius, bet tiesiog. O vaikus apie investavimą, turbūt reikėtų, nu, vat, ką reikia, kokie esminiai dalykai, kuriuos reikia perduoti vaikam? Tai vėlgi, turbūt klausimas pagrindinis, kokio amžiaus vaikai, ar ne? Nes jeigu kalbam apie tuos mažiukus vaikus, ten pradinukus, ar ne, arba ten iki paauglystės, ar ne, tai, sakyčiau, pagrindinis supratimas vaikam apie investavimą ateina per tėvų sąskaitą. Kitaip sakant, na, tu gali mokyti jos, kad, na, tu gali pas mane, kaip į banką, ne, pasidėti ar pas mamą, pasidėti ten dalį savo pinigų, na, ir aš tau mokėsiu kokias nors palūkanas, ten, tarkim, 10% per mėnesį, ten, ar per metus, ar ne. Ir tokiu būdu vaikas supranta, kad, na, tu padėjęs kažkur tos pinigus, gali gauti palūkanas ir tai yra jau tas pagrindinis investavimo principas. Aš šiaip jau sakau, kad visiškai mažiukus, kokius nors trimečius, na, kaip trimečiai paaiškėt apie investavimą, tai aš sakiau, geras pavyzdys yra tos svagūnų laiškų auginimą, žinai, ten taip anksčiau būdavo nupjauni tą šaknį, ten tipo įmerki ir ten po kurio laiko tie svagūnų laiškai išauga. Tai vėlgi tai rodo, kad laikas daro stebuklus, ar ne, nu, jeigu taip galima pavadinti, ar ne, nes per tą laiką tie svagūnų laiškai paima ir išauga, ar ne, nu, ir vaikas gali tą pamatyti. Ir tai irgi, nu, yra kaip ir investavimo principas pagrindinis, ar ne, nu, tu tiesiog duok laiko savo pinigam ir jie užaugs. O jau kalbant apie tokius, nu, didelius vaikus, ar ne, tai juos iš tiesų galima supažindinti su realiom rinkom ir realiom investavimo kažkokiam galimybėm, ten akcijom ar ten obligacijom. Bet čia vėlgi problema gal, kad Lietuvoje nėra labai daug įrankių, nėra labai daug platformų, kurios leistų vaikams tą tiesiogiai daryti. Pavyzdžiui, gali vaikai paskolas investuoti. Tai mano vaikai paskolas investuoja. Tai čia gali nuo visiškai mažų dienų tą daryti. Bet, nu, tai yra tik toks vienas labai specifinis, nu, įrankis. Ne? Nu, tipo, tu skolini kitam žmogui per platformą. Ne? Čia kaip save, ten, nu, tas peer-to-peer, ne? Taip, peer-to-peer, taip. O jeigu kalbam apie tas normales rinkas, tai realiai vaikai galėtų tą daryti tik tai per mūsų tėvų sąskaitas kažkokas atidarytas. Ne? Nu, galit vaikam tiesiog sakyti, nu va, aš tau duodu, pažaistam truputį, va, nusipirktam kažkokį akciją, dar kažko. Tai aš tą, nu, savo su vyresnėliu darau jam 12 metų dabar, nes, nu, jam šiaip patinka, nu, visi tie dalykai. Tai aš jam leidžiu biškį pažaisti su savo sąskaitom, bet... Bet čia vėlgi, tai yra pakankamai sudėtingas dalykas ir man atrodo pagrindinis principas apie investavimą, kurį turim vaikam įdiegti, yra, kad
laikas yra mūsų ja. Sąjungininkas ir būtent davę daugiau laiko, mes galim daugiau uždirbti. Tai va mano Faustas tai net juokino mane, kad jisai jisai sako, kad kaip aš pavydžiu savo sesiai, nes jinai sesiai 3 metais jaunesnė, sako, žiauri jai pavydžiu, nes jinai daugiau turi laiko iki 18 metų, nes čia dabar skaičiavęs, kiek per 18 metų jo tai pinigai užaugs, žodžiu, ten tose paskolose. Jinai daugiau turi laiko ir daugiau uždirbs. Tas sudėtinės palūkanas, ne, jo, daug didesnė tas naudas. Sudėtinės palūkanas, jis ten, jo, ten nuo palūkanas, nuo palūkanų, ir žodžiu, kad net va tiem pavydų pasidėtų. Geras. žinai, aš pagalvoju dabar, kai šita laida pasirodys, tavo knyga jau bus išėjusi. Mm-hmm. Gal gali papasakoti, ką žmonės gaus, įskaitant ir mane, paskaitę tą knygą. Nu, turiu omeny, aš žinai, vieną būna, kur tu tiesiog susipažinti su bendrais principais ir paskui ateisi į mano mokymus, o kitą, kur tu gali pasakyti, kad realiai tu tą knygą paskaitęs, tu jau gausi įrankius ir jau realiai galėsi pradėti iš karto su vaikais dirbti. Man įdomu, vat, tavo knyga. Taip, tai toj mano knygoje jūs iš tiesų gausit ir principus, ir konkrečius įrankius. Tai čia yra Aha. ir tas, ir tas. Aš visų pirma pradedu nuo to, kad tėvai dažnai turi tokių nuostatų neteisingų apie pinigus ir bandau jas paneigti, ar ne? Nu, tai pavyzdžiui, ar ne? Ten, pavyzdžiui, pati pagrindinė turbūt tėvų nuostata yra, kad ne pinigai yra svarbiausia. Ne? Aha. Nu ir tada ar tikrai nesvarbiausia? Taip, nesvarbiausia, bet lygiai taip pat svarbu kaip ir kiti dalykai, ar ne? Nu ir ten vėlgi. Po to einam per 5 pagrindinius vaikų principus arba dalykus, įgūdžius, kuriuos vaikai turi žinoti. Tai yra kaip uždirbti pinigų, kaip leisti protingai, kaip taupyti, kaip investuoti ir kaip dalintis. Ir gale aš visą tai apibendrinu į pinigų sistemą. Tai yra, pasakau, kaip kišenpinigių pagalba mes galim visus tuos 5 principus vaikams įskiepyti. Ir tas mano pažadas knygos yra tas, kad jūs tuos principus galite įgyvendinti į savo kasdienybę, įtraukti į savo kasdienybę ir tam nebeskirti labai daug laiko, tiesiog padarydami tokius paprastus dalykus, kaip, pavyzdžiui, pradėdami skirti kišenpinigius, bet tik nedarydami klaidų, kurias visi tėvai daro. O pagrindinė kišenpinigų klaida, jeigu čia truputėlį gal, bet pagrindinė kišenpinigų klaida, kurią tėvai daro, yra ta, kad jie sako, nu vat, matai, duodu aš tau 5 eurus, va tau kišenpinigiai. Ir viskas. Ir Aha. tada sako, va, pradėjau duoti kišenpinigius, mano vaikas dabar žino, kaip elgti su pinigais. Ir čia yra, nu, tai yra turbūt blogiausia, ką galima padaryti, nes tokiu būdu mes ir išauginam tuos išlepusius vaikus, nes jie tiesiog gauna pinigų. Nu, va, tiesiog sėdžiu ir man kiekvieną savaitę po 5 eurus krenta. Ir tada tėvai sako, bet jis niekur jų neleidžia, ten dar kažką, nu tai šiuo, kad neleidžia, nes jūs nesusitarėt, kam tie pinigai yra reikalingi. Nu, tai, ir vėlgi, toje knygoje mes šnekam, tai kaip tos kišenpinigius panaudot, nu, kad jie realiai atliktų savo funkciją. Tai yra, na, jeigu čia konkrečiai sakant, tai turime perleisti konkrečias atsakomybės vaikams. Ne, aš tu duodu 5 eurus, bet tu už tuos 5 eurus dabar pirksi, nu, ten tarkim, ne, žurnaliukus parduotuvėje ir ten saldainius kažkokius. Ir aš kaip tėtis ar mama jau nebepirksiu tų žurnaliukų ir saldainių parduotuvėje, nes dabar tu pirksi už tuos 5 eurus. Okay. Aha. Ir čia yra pagrindinis principas, kad mes ne papildomus pinigus kažkokius duodam vaikui, bet mes išėmam iš savo biudžeto kažkokią sumą ir atiduodam jam. Mhm. Ir tokiu būdu jisai, nu, po truputį mokos ir aš kaip sakau, po to jau ten prieš 18 metų vaikas turėtų sugebėti ir už savo pinigus ir drabužius nusipirkti ir būrelius apsimokėti ir ten, nu, viską, ką šiaip mes leidžiam, nu, vaikui ar ne, nu, kažkokią sumą pinigų turi mane, tiesiog atiduodam jam ir jisai jie disponuoja. Tai va, tai ta knyga, nu, iš tiesų, sakau, turi realiai visus tos ir įrankius ir netgi bus galima jos parsisiųsti nemokamai nusipirkus knygą ir taupimo planą ir tą patį kišenpinigų susitarimą ir tiesiog paimti ir įgyvendint. Ir čia turbūt palinkėjimas būtų tėvams, kad, na, kad ta knyga netaptų ta, kur tiesiog perskaitot ir nieko nepadarot. Nes čia turbūt didžiausia rizika, na, kad perskaitysit ir nepadarysit, nes iš tiesų, jeigu perskaitysit ir padarysit, tai pokytis garantuotas. Okay. O tu ją ir garsinė. Tai bus ir audio knyga, jinai lygiai tiek pat naudinga bus audio formato ar kažko tai truks. Nes aš jau, nu, žinai, būna tikrai knygų, kurias aš paklausau ir jeigu man labai patinka, aš jas vis tiek nusiperku, nes dažnai ten būna ir kažkokia lentelė, ten dar kažkas, kad aš galėčiau tą realiai gyventi. Kaip pas tave? Aš šiaip sakyčiau,
Aš sakyčiau, kad gali visai praversti ir papirinė knyga, jeigu jūs norite tiesiog turėti tokią kaip prisiminimui, ne kažkokių asmeninių principų. Šiaip perskaičius, perklausius knygą, tikrai gausit viską ir manau, kad ten labai daug kažkokių, na, nebus taip, kad kažko negausit, ar ne, nes, na, tas lenteles, ten vėlgi mes tokią atskirą padarėm priedą, nu, tikrai bus galima persiųsti ir pasižiūrėti. Okay. Bet kas gerai yra su popierinė knyga, yra, kad vaikai auga ir tie iššūkiai jų nu, keičiasi šiek tiek, ar ne? Nu, tai, ką jūs, tarkim, jeigu dabar jūsų vaikui 7 ir kai jam bus, tam, nežinau, 12, tai iššūkiai gali būti kitokie. Aha. Tai arba reikės iš naujo tada knygą skaityti ir na, bandyti prisiminti, ką dabar elgtis toj situacijai. Na, arba turint popierinę knygą, tiesiog atsiversant konkrečią vietą ar ne, ir pasižiūrėti. Okay. Tai aš, kaip sakau, kartais popierinės padeda, jeigu, na, tokia kaip... paraštukas tas, ne, toksai. Nu, tiesiog prisiminti ant šitoje vietoje, kur čia buvo, nes audio knygoje gal šiek tiek sunkiau rasti tą konkrečią vietą. Ir kartais iš tikrųjų vien, aš dėl ko noriu turėti lentynoje tas knygas, irgi toks yra būna kartais vien užmetę akį ir pamatai ir, nu, tau toks, žinai, grįžta srautas visko, ką tu toj knygoje iš tos knygos pasiėmė, ne, nu, toks kaip primintukas, žinai, bet ne tik apie faktą, bet ir, nu, tau kažkaip, nu, čia, žinot, turbūt, taip jau per asociacijas vis tiek mūsų smegenys veikia, žinai, ir tu pamatai viršelį, kuris tau matytas ir tada išsipakuoja visą, žinai, tos knygos tokia apimtis. Nepabėgant nuo knygų temos, man įdomu, bet kokios knygos buvo tavo gyvenime per vat šitą etapą, kurios tave palaikė gal kažkokių didelių atradimų, žinai, davė, nu, vat, kas, nes tu minėjai, žinai, tą faktą, kad tavo irgi jautėsi, nu, kiek svarbu yra ta psichologinė dalis, ar ne, 80% psichologijos, o ne įgūdžiai, bet vat, kas buvo tos knygos, kurios gal ir kartais palaikė ir, tą motivaciją, žinai, priminė kažką. Man šiaip iš tiesų turbūt tokia visą apimantį principus pagrindinius knyga yra, bet neturi to audiotekai. Tai viskas. Tai yra Bodo Šeferio kelias į finansinę laisvę. Ir aš kaip sakau visiems, bet čia pavadinimas truputį klaidinantis. Nes, na, tada žmonėms visiems atrodo, kad ai, na, čia vėl čia ta pati knyga, kur tenai pasaka, kaip būtų turtinga. Tai iš esmės gal ir taip, bet tavarsia ten tie principai sudėlioti yra tokie, kur gali bet kokiai sričiai pritaikyti, net nebūtinai pinigams, ar ne? Nu, nes ten tikrai taip labai gerus tokius principus dėlioja. Dar man tikrai labai patiko Tony Robbins'o Pažadink savyje milžiną. Tai šita labai, labai įdomi istorija papasakosiu. Aš čia ir kaip mano pačios audio knygų kelionė prasidėjo, nes aš anksčiau tai skaitydavau, nu, tas popierinės knygas ir turbūt panašiai kaip ir tu, kai vaikai atsirado, tiesiog mažiau jų skaitydavau, nes, nu, mažiau yra to laiko skaityti. Ir tada, žodžiu, savo Konstantino, kai susilaukiau, tai atsimenu, vat karpiau medį šitoj savo kieme ir galvoju, nu, reikia kažką paklausyti. Ir aš susiradau YouTube, buvo nemokama ten kažkokia ištrauka tos Pažadink savyje milžiną dalies. Ir aš klausau, ir ten kažką dalis vidury ten tos knygos, visai nei tema angliškai, klausau žodžiu ir galvoju. Ir kaip aš iki šiol viso šito nežinojau ir galėjau gyvent viso šito nežinodavo. Ir man toks buvo visiškai toks, nu, atveriantis akis, kad, nu, iš tiesų yra dalykų, nu, kur gyvenimas, nu, realiai taip veikia, vat, kaip tam parašyta, ar ne, ir aš, tipo, gyvenau ir net visiškai nesupratau. Ir tada pradėjau tų audio knygų daug daugiau klausyti, nes, nu, supratau, kad, nu, biškai trūksta man iš tiesų tos supratiogiai. Tu galbūt turi daug žinių ten toj srity, kurioje tu ten dirbi, ar ten kažką, ar ne, ten komandų valdyme, galbūt, ne, nu, ten viskas gerai. Bet, nu, tas Pažadink savyje milžiną yra, nu, apie visai kitus dalykus, ten apie tas savo emocijas, ne, kaip tu jas tenai, žinai, kaip tu jas žiūri, ką tu ką. Ir, nu, man, pavyzdžiui, šita knyga, nu, aš ir dabar, vat, pavartau kartais, nes iš tos, vat, psichologinės perspektyvos tikrai, nu, padeda jinai. Kalbant apie tuos verslo visokius principus, tai man, nu, vat, tas Ray Dalio principai, ta tikrai labai gera knyga, nes aš ją, nu, pavyzdžiui, sprendimus priminėjau vėl atsiverčiau, kaip ten tos sprendimus reikia. Ir ten APCD. Nu, aš tokia struktūrizuota labai gal tai. Jo, šita knyga man beje labai sunkiai klausėsi. Labai sunku dėl to, kad, žinai, kartais knygos būna, kur, nu, daug to apilstimo, bet aš nesakau, kad jis yra blogas, jis yra geras, nes jis, nu, padeda lengviau įsileisti visą tą informaciją ir tuo pačiu, nu, tai priimi kaip, nu, mėgaujasi labiau knyga, nes gauna istoriją, žinai, ten istorijas įdomu mums klausyti. Tai vat Ray Dalio principai yra ta knyga, kur jinai tokia supakuota yra ir atrodo keista, nes yra nustora knyga, žinai, ten yra, nežinau, tiksliai, gal 500 puslapių, žinau, kad audio knyga yra įgarsinta irgi ten apie 20 gal valandų.
Bet jinai taip yra, nu ten kiekvienas principas, žinai, ir tas principas nėra išplėstas ten su kažkokiais didžiuliais pasakojimais. Ne, tiesiog yra tokia informacija ir aš klausau, aš atsimenu, man tiesiog toks, žinai, klausai ir galvoju, ne, pauzė, reikia sustoti. Taip, bet šiaip, nu, knygė, šiaip tiesa, jinai sunkiai klausosi, aš irgi ją pradėjau klausyti, bet po to nusipirkau papirinę ir jinai tikrai ta, vat, kaip šnekėjo, ta, kur tikrai verta turėti papirinę, nes ten realiai gali vieną principą tu atsiverti, nes tuo metu reikia to vieno principą, tą vieną principą atsiverti ir paskaitai, nu, ja. Nes kitų tau tuo metu gal konkrečiai nereikia. Tai, nu jo, tai sutinku. Mhm. Tikrai. O kokios knygos apie, ai, tu bendrai vieną įminėjai apie finansus, įdomu, kas dar būtent iš tokių, nu, asmeninių finansų valdymo temas dar būtų? Tai greitkelis lyg milijono patiko man šiaip, nors aš iš pat pradžių, kai pradėjau ją klausyti, tai galvojau, kad visiškai nesąmonė čia vėl kažkokias briedušė, žodžiu, pasakoja, nes ta pradžia tokia labai yra apie tai, koks jis ten fainas, tas autorius ir kaip jis ten tų pinigų uždirba, nu man kažkaip neužkabino ta pradžia, bet principai gerai sudėlioti, tada yra pinigų psichologija, kitaip ten apie tos pinigus, bet labai toks, nu, taip, toks teisingas požiūris į tos pinigus. Šiaip aš, jeigu kalbant apie finansinį raštingumą ir apie vaikų finansinį raštingumą, aha, tai aš daug skaičiau knygų anglų kalba, nes nu, lietuviškai net nėra tėvams, pavyzdžiui, skirtų kažkokio apie vaikų finansinį raštingumą. O tu esi skaičiusi to paties Bodo Šeferio Manis arba Pinigų abėcėlė? Taip, kartu su vaikais esam perskaitę. Ai, nes jeigu neklystų, šitą knygą turėtų pasirodyti audiotekoje, nes mes bandėm gauti ir kelias į finansinę laisvę milijonas per 7 metus tą Bodo Šeferio, bet su jie sunkiau yra šiek tiek, nes tokia leidikla, kuri turi ją, nenori išleisti audio formatu. Bet galbūt tai yra tik laiko klausimas, nes man atrodo vienas leidimas Alma Literos buvo darytas, gal tai žodžiu pasižiūrėsim, bet beje aš irgi esu ir skaitęs ir klausęs esu, nes yra, jinai šiaip yra lietuviškai garsinta prieš daug metų, tai aš turėjau kompaktą nusipirkęs. Geras. Jo, tai buvo kompaktas, ten buvo jinai skaityta vokiškai ir ant viršaus užgarsinta lietuviškai. Tai ten toks nu, labai labai senas leidinys, Algirdo Karalius, man atrodo, iniciatyva padarytas, bet pati knyga, nu jo, jinai iš tikrųjų tikrai labai gerai tie visi principai yra sudėlioti. Tai va, tai Manis šitą tikrai turėtų pasirodyti. Manis jo irgi geras, tai dabar tik tai nebuvo pirkti jo, bent jau Lietuvoje, tai va, jeigu išleisi, tai super. Mm-hmm. Nes tada aš manau, kad šitą galima su vaikais važiuojant į mokyklą paklausyti, nes toks labai smagiai turėtų, man atrodo, susiklausyti. Tikrai, tikrai smagi ta istorija. Apie šuniuką tokį, kas čia neskaitot. Vardu Manis. Vardu Manis. Kaip jau galima suprasti. Gerai. Taip, einant mūsų laidai pabaigą, aš noriu dar užduoti tokių keletą klausimų. Blitz klausimų, tu kadangi žiūrėjai pina jau ne vieną, tai turbūt įsivaizduoji, apie ką gali būti. Ir jie nelabai blitz gaunasi. Nu, bet kažkaip paskutiniu metu gal man sekasi geriau uždavinėti, bet jau, nu, pažiūrėkim, kaip tau seksis blitz. Gerai, taip, pakalbėkime apie tavo rutinas, apie ryto rutiną. Tu turi kažkokią, nu, vat, susidėliojusi ryto rutiną? Aš turiu 4 rutinas. Ir čia tokia sistema buvo ir man labai prilipo, aš labai ją taikau gyvenime, yra ryto, okay, prieš darbą, baigiant darbą ir vakare. Okay. Ir jeigu konkrečiai per rytą, kadangi klausi, tai galiu apie rytą pašnekėti, bet jeigu bus įdomu galis. Smalsumas užaugo. Taip, pradėkime nuo ryto. Tai rytas mano, aš atsikeliu apie 6, aš verdu košę šeimynai, tada, kol jinai verda, nu, tarsi užkaičiu, kad nevirtų, kol jinai verda, darau tokią mankštą, 7 minučių tokia yra mankšta, dabar, kadangi viskas šiam laiko mažai yra, tai, nu, kad gautum tą. Tai čia tas high intensity workoutas, tai 7-minute workout. Taip, aha, taip. Tada medituoju ir vizualizuoju. Tai medituoju, tai irgi apsa turi tokį headspace, toks pakankamai populiarus. O vizualizacijas tai pagal Arno Markevičiaus darau tą primingo vieną iš dalių, bet kitų nedarau, nes kitas darau per kitas rutinas. Nu, okay, taip gaudas. Okay, gerai. Nu, tada jau vaikus keliu ir tada prasideda visa kita ten, ar ne? Nes, na, kai turiu 3 vaikus, tai reikia biškiai čia priderinti tas rutinas. Tai čia gaunasi koks pusvalandukas, ar ne? Nu, turbūt... Nu, šiaip realiai, jo, gal kokios 40 minučių jau. Okay. Ir tada jau periname į rutiną prieš darbą? Ne, tai tada ten, aišku, yra visos tos vaikų aprengimai, išlydėjimai, pavalgydinimai ir ten visą kitą. Tada einu į dušą, jau kai vaikai išvažiuoja, ten apsirengiu. O prieš darbą yra
konkrečiai, kai atsisėdi, kad save nusiteiktum tinkamam darbui. Nu, yra va tokios vat, rutina, kuri pas mane susideda iš kelių dalių, tai yra visų pirma pasižiūri savo dienos top 3 darbus, kuriuos pasirašai iš vakaro, arba jeigu nesi pasirašęs, tai pasirašai tada pačioj pradžioj, nu, tam, kad žinotum, į ką tuo metu akcentuosias. Nu, pasidarai kavos, nu, ar arbatas, ką begertum. Peržiūri mailus, nu, kad, žodžiu, kad neliktų kažkų neatsakytų ten, jeigu atsakai. Ir aš parašau postą į Facebook grupę. Nu, tai čia tokia mano rytinė rutina. Ar ne? Nu, kad tiesiog padarau. O tada jau pradedi dirbti tuos esminius savo 3 darbus. Pradedi nuo e-mailo, ne? Nu, tavars jau atsakai, kad atsakai mailus kažkokius, kurių neatsakai ryte. Nebūna, kad užsikūti tuos e-mailuose? Dabar ne. Bet šiaip mano mintis yra tokia, kad aš atsakinėju tuos, kuriuos greit galiu atsakyti. Nu, tipo ten, nežinau, sakinys 2 ten atsakau. Jeigu tai yra darbas, nu, ta prasme, kažkas atsiuntė, kažkokį darbą reikia padaryti. Tai tada, nu, tada kažkur susiplanuoju. Tai nėra taip, kad tu darai viską, ką ten visi paprašė tuo metu, ar ne, ar kažką, ką reikia padaryti. Tai daugiau yra, kad, nu, kad tu žinotum, kas dabar yra pas tave ant lėkštės ir ką tu turėsi padaryti ant artimiausių metų, tai tam tu perskaitai ir atsakai tai, ką sakau, greit gali atsakyti. Gerai. Kita rutina yra po darbų. Darbo pabaigoje, jo, kad tu tinkamai išklausintum ten viską, ką daryti, tai pasižiūrė, tai vienas dalykas, tai ką aš padarau, tai susivedu, aš tam šitus veduosiu, iš manęs visi juokiasi. Nu, tai tarose, aš kadangi darbe reikėjo daryti, vesti, ką tu dieną darai, nu, ten kokią valandą ir kiek ten laiko tau užtrunka, aš net ir išėjus iš darbo, nu, tiesiu tą tradiciją. Sako, tu tikrai netoli nuėjai nuo to corporate pasaulio. Bet aš tą darau tam, kad man po to būtų lengviau daryti sprendimus. Nu, aš matau, kiek aš laiko praleidžiu kažkam. Nes jeigu tu to nedarai, nesiki, tai tau tik atrodo, kad tu, nu, tiek laiko sugaišti ten kažkam, o tiek kažkam. Bet realiai, nu, pavyzdžiui, metus pasižiūrėjęs, nu, daug geresnė gali padaryti kažkokią analizę. Į Excel'į susivedė, ne? Tai ne, tokia naudoju programą Clockify. Tokia yra. Nu, nemokamai, bet įdomu. Ir susiplanuoji top 3 kitos dienos tikslus, jo. Pasižiūri, kaip tau sekėsi, žodžiu, ir susiplanuoji top 3. Nu, tai tokia daugiau mažiau tokia rutina. Gerai, ir dar vakaro rutina. Ir vakaro. O vakaro, nu, tai esminis momentas vakare, ką darau, tai rašau tą dėkingumo žurnalą. Tokį, ne dėkingumą, atsiprašau. Apstai gal į dienoraščių pavadinti, nežinau, angliškai journal, tai aš sakau žurnalas, bet turbūt lietuviškai gal dienoraštis geriausiai. Tai yra tokie 8 klausimai, kuriuos aš kiekvieną vakarą atsakau. Ir nežinau, ar čia dabar jos visus išvardin, bet... Jeigu atsimeni, šiaip bent jau kai kelis būtų įdomu visai. Nu, tai ten pirmas yra apsitai, kas tą dieną nutiko, kad tu tiesiog porą sakinių pasakytum. Bet apie faktus ar apie emocijas labiau čia kalbi? Tai kaip tuo metu norisi, ar ne? Bet sakyčiau, gal pirmas klausimas daugiau apie faktus, nu tiesiog, ar ne? Antras yra, kokie tavo didžiausi laimėjimai. Nu, tai čia tokia kaip sėkmės žurnalas toksai, jo, nu, kad, tipo, kad atsimintum. Bodo Šeferis irgi kalbėjo apie sėkmės žurnalą, ne? Taip, jo. Taip. Aha. Bet jisai sako, gal ten kiekvieną kartą, kai kas įvyksta kažkur užsirašyt, man tas nepavyko, bet vat, kaip priderini prie kažkokios rutinos, tai tada vat, ir įvyksta. Trečias yra, ką išmokai, nu, tai čia iš serijos, kas nepavyko, bet ką išmokai iš to, kas nepavyko. Kokias pamokas gavai, jo, okay. Tada ketvirtas yra, už ką esi dėkingas, nu, tai čia yra apie dėkingumo praktikavimą realiai, nes na, aš parašau 5 skirtingus dalykus, kuriuos už ką esu dėkinga, nu ir tai būna tokie, nu, įvairius smulkus dalykėliai dažniausiai. Penktas yra, kaip tuo metu jautiesi, tai čia pagauti tą savo emociją kažkokią, ar ten pavargęs, ar vis dėlto tu ten toks visas excited dar kažko nori padaryti. Šeštas ir septintas yra, ką tuo metu, ką šiandien išgirdai arba išmokai ir ką išsineši iš to. Nu, tai čia vat ar kažkokia audio knyga, ar ten šiaip knygas skaitai. O aštuntas yra, iš knygos vienas dalykas. Kokį vieną dalyką gali padaryti rytoj, kad priartėtum prie savo tikslų? Geras. Žinai, šitas klausimas iki šiol ant lentos yra užrašytas. What's one thing such that by doing it everything else would be easier or unnecessary? Yeah. Pasižiūri jį. Aišku. Taip. Nes nu, tikrai man toks yra vedantis klausimas, žinai, aš kai turiu... Nu, man šita knyga, žinai, tik vienas dalykas. Mes ją beje dabar pergarsinam.
nes, nu, tiesiog, nes yra nelabai, nu, kaip čia pasakyti, ne, ne visiems patinka balsas, kur yra šiuo metu įgarsinta, žinai, tai mes pergarsinam ir greitų metu išeis atnaujintą versiją, bet tiesiog, nu, man yra tokia, žinai, viena iš svarbiausių, kalbant apie būtent produktyvumą, nėra, tai, žinai, kažkaip filosofijos gyvenimo prasme labai daug, bet gal produktyvumo filosofijos prasme labai daug davosi knyga. Ir aš iki šiol, žinai, gyvenu tuo, kad rytai iki ten 12 valandos man yra skiriami pačiam svarbiausiam dalykui. Tai aš neturiu ten, žinai, kažkokių, nu, vat, tokių, kaip čia, hektik, nu, tokių, nu, pertraukiančių, žinai, veiklų. Nu, pavyzdžiui, šiandien yra pinas, ne, yra svarbiausias dalykas. Ir tai yra, nu, į ką aš įsitraukiu, reiškia, mano telefonas atjungtas, žinai, jokių notification, jokių nieko. Tai vat aš taip rytus ir stengiuosi leisti, išsijungęs visus pranešimus, nuo visko atsijungęs, kad galėčiau kažkokį ilgalaikę naudą nešantį dalyką susikoncentruoti. Tai super. Vat, tai tu esi labai geras pavyzdys, kaip tą realiai įgyvendinti, turbūt, gyvenime. Jo, nes, nu, man tai labai pasie... Ir aš suprantu, žinai, kad vis tiek aš turiu atsakyti krūvą e-mailų, turiu bendrauti, žinai, su darbuotojus, turėti va tokių, žinai, susitikimų, kurie trunka po pusvalandį, po 20 minučių, bet aš jų negaliu daryti visą, per visą dieną. Aš turiu atskirti laiką, kada aš skiriu tokiam susitikimam ir kada aš skiriu, žinai, tam svarbiausiam darbui, kas reiškia, žinai, tai gali būti kažkoje dieną tiesiog pagalvoti, nu, iš tos aukštesnės perspektyvos, nu, okay, žinai, tikrai mes darom teisingus dalykus, pavyzdžiui, audiotekui, gal, žinai, mes tiesiog pusę knygų, kurias mes išleidžiam, iš tikrųjų neturėtumėm leisti. Nu, tiesiog kartais tu užsiduodi va tą didesnį klausimą, žinai, ir tada prasėdi prie jo ten kokias 2-3 valandas, kad bandydamas iš tikrųjų įsigert. Nes apie tokį klausimą tu negali prabėgom galvoti, žinai, tu tipo vidury dienos. Super, pagalvojau, kad reikės gal dar kartą paklausyti, gal kai naujo išleisit versiją, nes aš šiaip esu klausius tos knygos ir šiaip kaip ir stengiuos vadovautis, bet turbūt ne visai va taip, kaip tu pasakoji, o daugiau, nu, tiesiog, kad yra tie va top 3 dalykai dieną, kur, nu, kur tu turės atlikt, bet galbūt nesu taip va susidėliojusi, ne, va kaip tu, labai, šiaip manau, kad labai gerai, ne, nu, va tik į pietų, va tam skiriu, o po pietų jau tam tada atsiranda ne tie visi smulkus, kurie dėmesį atitraukia. Aš tą knygą klausiau, va, 2018 ar 2019 metų, dabar jau nebeatsimenu, bet aš ją tuos metus kažkaip taip gavus, kad perklausiau 6 kartus. Ir būdavo taip, kad aš po kiekvieno karto kažką vieną padarydavau, žinai, nu, toks tipo paklausiau, ir, okei, nu, gal jau metą, žinai, užsidavinėt savo šitą klausimą, žinai, kiekvieną rytą atsisėdi ir, nu, užsiduoti savo, kas yra tas šiandien svarbiausias dalykas, kurį turiu padaryti. Nu, žinai, to ir apsiriboji. Antrą kartą vėl klausai ir galvoji, okei, gal jau metas dabar padaryti iš tikrųjų tą dienos išskirstimą į, aš čia skiriu tam dedikuotam, žinai, laikui, o čia yra kažkokiam labiau blaškantiem, žinai, darbam. Tai ir po kiekvieną kartą vis kažką tokio pakeisdavau, tai man... Super. Dėl to ne vieną kartą klausiau, tai gal irgi, žinai, tikrai verta. Gerai, dabar į tavo, kas realiai vat, iš to, ką dabar jau pas tave veikia, kokia, sakyčiau, ta produktyvumo tavo paslaptis yra, žinai, nu, nes tu vis tiek daug padarai ir tu minėjai, kad vienas iš dalykų jau yra, žinai, sakyk, psichologija, kai tu jauti labai aiškia motivacija, tai tu tada žymiai geriau gali daryti. Kokie dar būtų vat, tie tokie patarimai produktyvumui, kas tu jauti, kad veikia. Nu, man labai patiko toks Michael Hyatt ir aš jį labai seku, toks amerikiečių autorius, jis ten ir verslininkas, jo citata tokia, kad jeigu norim pasiekti savo svajones, mes turime savo tikslus suskaidyti į dienos tuos darbus kažkokius, ar ne? Nu, taip sakant, aš visą laiką pradedu nuo, čia vėlgi visą tą sistemą gal trumpai papasakosiu, labai gal užtruksiu. Tai pradedu nuo tokio gyvenimo plano, aš turiu gyvenimo planą. Gyvenimo planas tai yra, nu, tai vat, kai mirsiu, ką aš noriu, ar ne, kad žmonės apie mane kalbėtų, ir tai yra per pagrindinės 7 ar 8 sritis, nu, tai yra ir ten, aišku, darbe, šeimoj, vyras, vaikai, sveikata, ten sveikata, finansai, ten draugai, ar ne, nu, tai tiesiog per pagrindinės tokias sritis. Kad tu žinotum, kur tu nueini, ir kartais aš tą gyvenimo planą atsiverčiu, tiesiog prisimint, kai, nu, kartais pasimėti, nu, atrodo, kad, ai, čia, kur aš einu, ką aš čia darau, tai jis irgi man tokios duoda aiškumo ir motivacijos, tai va, einu ten. O tada viskas eina, nu, va, atgal iki dienos, tai kaip tas eina? Kaip įgyvendinu aš tą planą. Taip, tai turiu metinius tikslus, tai tie metiniai tikslai ten yra 10 tikslų. Pagal tą sistemą, kurią aš įgyveninu, tai to paties Michael Hyatt, tai jisai sako, kad tu per ketvirtį negali išsikelti daugiau negu 2-3 tikslų, nes, nu, tu tiesiog tada savo, tavo fokusas bus per daug išskiestas ir tu jų neįgyveninsi. Nu, tai yra 2-3 tikslai tokie esminiai per kiekvieną ketvirtį.
tu kiekvieną, aš kiekvieną ketvirtį tu skiriu dieną peržiūrėti, kaip man sekėsi įgyvenintos tikslus, ar aš noriu pakoreguoti metinius tikslus ir ar vis dar einu ten, kur noriu nueiti ir ką man reikia, žodžiu, pakeisti, o galbūt toliau tęsti. Ir tada ketvirtis eina į savaitę, tai yra per savaitę irgi kiekvieną savaitę skiriu maždaug 15 minučių pasižiūrėti, vėlgi išsikelti tris pagrindinius savaitės tikslus. Aha. Ir tada kiekvieną dieną tris pagrindinius dienos tikslus, ne? Nu tai va čia taip ir gaunasi, kad tu iš to gyvenimo plano eini į metinius tikslus, į ketvirčio tikslus, į savaitės ir į dienos. Ir visi jie turi būti suderinti tam, kad naitum ten, kur nori nueiti. O kaip dažnai tu atnaujinti metų planą? Vat, nes vis tiek tu jį turi, kai peržiūrė, kartais būna toks, kad nujauti, vat, nu jau gal šiek tiek kitaip tai įsivaizduoji. Tai tą kartą per ketvirtį, kai aš darau tos tokius peržiūros, tai peržiūriu ir tą gyvenimo planą kartą per ketvirtį visada peržiūriu. Ir taip jisai šiek tiek koreguojasi. Kiekvieną ketvirtį taip, šiaip būtų įdomu palyginti, kada pirmą kartą padarau prieš kokius turbūt ketverius metus ir dabar, nu vat, kaip jis pasikeitė, nes nu ten vis po vieną sakinį pridedėtėme. O tu turi versijas? Ar turiu, tiesiog... turiu žinau, visas versijas. Tai reikės, kada padaryta. Tikrai labai, labai įdomu būtų, ypač nei tą dabar, kai jau tu matai dabartinį ir atsiversi ten pirmą ir antrą versijas, labai labai didžiulis skirtumas turėtų būti ir po to pažiūrėti, kaip tu ten nukeliavai. Geras, labai faina. Ką darai, kai būna, kad trūksta motyvacijos? Atsikeli ir tiesiog. Na čia toksai. Aš jį bendrai paėmus, esu pastebėjus, kas man labiausiai veikia, tai kai aš turiu daugiau darbų padaryti, negu realiai turiu laiko. Tada aš esu žiauriai motyvuota, žiauriai produktyvi, žiauriai daug padarau. Nu tikrai, nu va taip, vat atsikeli, žinai, kad daug turiu padaryti ir darai. Nu tiesiog. Jeigu aš turiu truputį daugiau to laiko, mažiau tų darbų, tai tada, nu, man reikia užsimotyvuoti save per tas vizijas. Nu, man tada, aš tada turiu matyti, kur aš einu, ką aš konkrečiai su to pasieksiu ir ten visa kita. Tai aš galvoju, kad kiekvienas žmogus, nu, šiaip turi save pastebėti, nu, tai kas jį labiausiai užmotyvuoja. Tai mane, nu, vat, sakau, mane labiausiai motyvuoja vizija ir, nu, ir tie deadline, ne, jeigu taip galima pavadinti. Nu, jeigu jau reikia, nu, tai ir padarysi. Tai aš kartais galvoju, kad, vat, kartais gal gerai atsilaisvint to laiko savo pagalvoti asmeniais tais klausimais, ar ne, nu, vat, kaip tu pats ką tik minėjai, ar ne, nu, ten, taip, ar čia tas knygas iš viso leidžiama. Mane, nes tas užėmą laiko ir dabar aš tarp kitko to darau tikrai daugiau, nes man atrodo, yra labai svarbu išsigryninti, ypač kai pradedi kažkokią naują veiklą, tai kur tu eini ir ką tu nori pasiekti po to, nu kai tu jau išsigrynini, nu tai tu ten eini jau ten automatu viskas ten važiuoja. Bet pradžioje yra svarbu tą padaryti. Tai aš nežinau, ar aš turiu kažkokį slaptą receptą čia, bet turbūt tie du dalykai. Vizijos tos ir tiesiog imti ir daryti. Man atrodo, tikrai labai dažnai mes būna, kad numetam tą didesnį paveikslą, tiesiog tu vis darai ir pamiršti, dėl ko tu tą darai ir kaip prisimeni, tai tas labai būna toks. Nu, jeigu vis dar ta vizija veža. Ir aišku, gali būti, kad kai tu prieisi prie tos vizijos ir bus suvokimas, kad tu nebenori ten nueiti, tada jau aišku, tu turi nu, tą vizijos paieškos procesą pradėti, tą vision quest. Bet čia viskas tvarkoja. Aš galvoju, žmonės kartais gal bijo to. Nu, tarsi tikrai nėra smagu. Atsisės prie savo vizijos ir supras, kad tai, kur tu eini, yra visai ne ten, kur tu nori nueiti. Nu, tikrai yra labai nemaloni patirtis ir daug žmonių vengia to. Nu, mes šiaip skausmą vengiame, ne? Nu, nenorim čia labai. Ir aš tikrai žinau žmonių, kurie sako, nu, aš žinau, kad aš esu ne savo vietoj, nu, bet žinok, nu, niekaip nerandu laiko panagrinėti, tai ką man dabar daryti. Ir aš galvoju, ar laiko nerandi, ar iš tiesų, nu, tai bijai pasižiūrėti, ką ten rasi. Nu, kad nežiūri. Ja, iš tikrųjų. Kaip tu žinai, kad esi teisingam kelyje? Man vėl labai patiko, žinok, aš pasitalinsiu jūs, kai su Roku kalbėt ir tą klausimą uždavė, aš galvoju, kaip jūs abudu turi tą žiūri gerą ryšį su to savo kūnu. Tai toks stereotipiškai žiūrint labai, nu, bet nu, vyrai ten atseit su savo vyru mažesnį, savo kūnu mažesnį turi ryšį negu moteris, ne? Tai bet vat, aš pagalvoju, kad kaip vat, per tos jausmus jūs nusprendžiat, ar ne, nu, ar teisingam kely esat, ar ne. Mano atsakymas yra, nu, vėlgi, aš per vizijas, man viskas vizijos. Aš atsisėdu ir bandau įsivaizduoti, kaip atrodys tas, nu, kažkoks dalykas ten, ar kažkoks bendradarbiavimas su kažkuo, jeigu ten apie tai išneki, ar ten, nežinau, vat, knygos parašymas, ar tenai dar kažkokia kelionė, ten ar šis. Aš atsisėdu ir bandau įsivaizduoti, kaip tai atrodys ir jeigu man tuo metu atrodo viskas čia good ir aš jaučiuosi, kad
tikrai pavarysiu, čia žiauriai bus gerai. Tai vadinasi, tai yra tai. Jeigu man taip nuvidui toks atmetimo reakcija kažkokia, tai tada ne. Mhm, okay. Tai pojūtis atsiranda matant tą viziją, ne, nu taip. Tu labai gebi įsivažiuoti, nu įsijausti į tą visą viziją ir atsiranda aiškus pojūtimas. Mhm. Ir tai yra, tu tą darai, kaip čia pasakyti, kaip tai dalis meditacijos ar tai kaip atskiras procesas? Nu, nes tu minėjai, kad rytais medituoji. Šiaip, ai, bet ir tu vizijos ir darai. Jo, aš šiaip darau ir vizualizacijas, jo. Tai aš kaip ir turiu tą ritualą, bet aš šiaip pakankamai ir natūraliai tai darau. Nu, ta prasme, nežinau, gal vieni žmonės tiesiog yra linkę tos daryti, kiti ne. Mhm. Tai man būna ir taip aš einu gatve ir pradedu įsivaizduoti kažkokius dalykus, ar ne? Tai ir tada jauti, kad nu va čia tas tikrai, nu va įsivaizduoji ir jauti. Tai ir to, ir to yra. Okay. Ką patartum žmogui, kuris dirba, nu, gal po tavo atveju, ne? Tai yra kaip tavo situacija. Va, žmogus dirba, komfortabiliai jaučiasi tam darbe, bet jau yra pasinuntas noras kažką kito daryti, ne? Jis nors kaip ir yra komforto zonai, bet nežengia to pirmo žingsnio. Aš patarčiau skirti laiko ir, na, ir turbūt pastangų suprasti, kur jis yra ir kodėl jis ten yra ir ko jis nori. Ir nu ir nebėgti nuo to skausmo. Nes aš vat, dėl to mes apie tai išnikėjom. Man atrodo, kad didžioji dalis žmonių vis dėlto bijo pripažinti, nu tarkim, ar ne, kad nu, mano atveju, tu 15 metų kažkur praleidai, ne, nu, susikūrė kažkokią tais savo nu, bazę. Mhm. Ir dabar aš tipo turiu pripažinti, kad ne, gal čia vis dėlto kažką noriu kito daryti. Nu tai nėra lengva. Ir aš manau, kad visi žmonės, kurie daro tokius sprendimus, nu, jie visiems jiems yra nelengva. Mm. Bet, nu, kažkaip, aš galvoju, kaip priimti tam. Tiesiog, man atrodo, kai supranti tai, kad yra nelengva, tai gali su to išbūt. Nes kartais mes tiesiog bėgam nuo tų, kad, nu, net nenorim pajust, kaip ten nelengva. Tai, man atrodo, tiesiog reikia paimti ir pabūt. Nu, vat, nelengva. Nu, gerai, nu, vat, nelengva. Ir pabandyti su to mintim susigyventi. Nu, vat, o kaip būtų, jeigu vis dėlto pakeisčiau aš tą darbą, ar ne? Ir tai tikrai neįvyks per sekundę. Ja, ja. Man labai patiko, kalbant apie tą, žinai, išbuvimą su jausmu, nežinau, ar tu matėjai, mes su Jakučionim Dainim, kur kalbėjom, buvo irgi pin epizodą su Dainim, at kaip jisai pasako apie tą išbuvimą, kur sako, žmonės labai dažnai anksčiau, nu, nesulaukia to jausmo pasireiškimo piko. Nu, vat, kurie ant tiek bijo tą pajausti, kad jie tiesiog biški pradeda jausti, kyla tas jausmas ir save iš karto nukreipia dėmesį kažkur kitur, nes bijo išbūti ir pajausti, ką reiškia. Ir tada jiem netgi užsifiksuoja, kad čia jau yra nu, to jausmo pikas ir jie jau daugiau niekaip negalėtų pavežti ir kitą kartą jie nu, atsidūrė toj vietoj, iš karto bėga. Tai tas išbuvimas tikrai ir aš dabar irgi ten turiu ir pas save šiek tokių procesų vykstančių, kur aš jaučiu, vat, nu, man reikia irgi išbūti. Ir aš žinau, kaip tai yra sunku. Ir tikrai, nu, aš neturi prisiversti būti ir prisiversti jausti. Ir galvoju, ne, viskas bėgo iš čia. Ir vat aš nežinau, ką patarti žmonėm, nu, kurie irgi bijo. Nes, nu, turbūt mes visi bijom. Tiesiog vienintelis patarimas supras, kad tai yra žmogiška. Nu, tarsi, žmogiška yra bijoti ten nusileisti tą pati Brenė Brown, kur sako, nusileisti su draugu į tą šulinį, ne, man atrodo, nu, kai jam blogai, ne, tai tu pat savo noru dabar nusileidi tą šulinį, tau ten tamsu drėgna, ten, nežinau, draugų nėra. Ir, nu, ir tau sunku yra, nu, tau sunku, bet kas galbūt faina labai yra, kad tu tuo metu, kai tu ten tam šulinį, tau sunku, ir tu išbūni, tai toks ateina toks aš galiu išbūti tą. Nu, to prasme, žiūri, ta prasme, tokios stiprybės jausmas gal ateina. Nu, aš jėga, nu, tipo, žiūrėk, vat, man netgi čia nusileidus, kur tamsu, aš, nu, visai galiu gyvent. Ir dar, man atrodo, svarbu suprasti, kad iš tikrųjų, gal ir ne visais atvejais, bet dažnai, vat, ten ir yra, nu, ta prasme, ta nežinomybės, tas momentas, tai ir yra sunkiausia dalis. Turiu meni, kad nu va čia, po to, kai tu jau priimi sprendimą,
jau tada tu pradedi galvoti, nu, įsijungia protas, o žmogaus protas jis labai labai gerai veikia. Nu, turime, kai turi konkrečias problemas, tai išspręsti jas jau nėra sunku. Ta nežinomybė yra, kas labiausiai gazina, bet, nu, vat, kai tu jau priimi sprendimą, pradedi judėti viskas, tada viskas pasidaro, nu, tu pasme, jau, nu, žinai, ir, nežinau, gali tikėti, netikėti tais dvasingais dalykais, ten, žinai, atrodo, kad ta visa ta jau susikonspiruoja, kad tik padė tau įgyvendinti tą planą, kai tu jau žinai, kur tu judi. Taip, su šito visiškai sutinku, nes vėlgi grįžtant tą mano sprendimo priėmimo momentą, ne, tai buvo labai buvo tas toks, tai vadinasi, decision fatigue, nu toks nuovargis nuo to nesugebėjimo priimti sprendimo. Mhm. Tai tas irgi yra, nu, toks jausmas ir kas vat įvyksta irgi tas stebuklas, vat tai, kad tu sakai, bet kai tu tik priėmi tą sprendimą ir net nėra labai svarbu, kurį tu sprendimą priimsi, nes, nu, tu gali priimti sprendimą ir toliau lik darbe, nes vėlgi, ne, tu apgalvoji viską, ne, ir ten gal yra pliusų, bet tau tada toks čiukšt, o. Nu va, priėmiau, va čia gerai, čia žinai, čia važiuoju. Tai o tol, kol tu toksai, čia, o kada būna tas, kai tu neapsendė, tai va kai bijai nusileisti ir ten, nu, realiai pasižiūrėti į akis tam monstrui. Monstrui, nieko ten baisu. Kai jau nusileidi, suranti, kad nėra jokio monstro, bet kai kol nenusileidi. Tol kiekvienam atrodys, kad yra kažkoks. Tai, jo. Taip, fizinė sveikata. Kaip tu jauti tavo gyvenime? Tai yra svarbu, nu, bet, žinai, išgyvenant visą tą procesą ir taip toliau. Labai. Nu, ta prasme, aš labai tikiu, kad kūnas ir siela, ar čia, nežinau, protas, nu, viskas yra darnoj. Mhm. Tai man sportas svarbu labai yra. Tai aš, nu, aišku, tos 7 minutės ten kiekvieną rytą gal nėra labai daug, bet, nu, tai duoda tokį reguliarumą. Bet ką dar darau, tai bėgioju. Mhm. Tai, nu, kai jau bėgioju, ten koks 5 km vėlgi, nesu aš ten maratonininkė, bet, bet tokiam bendram palaikymui. Jo, bet iš tikrųjų, vat, atrodo, kad tos 7 minutės nedaug, bet aš irgi tiesiog daugybę metų sportuoju, nu, 7 arba 15, nu, ten gaunasi tokie du šiek tiek skirtingi workoutai, ne tą patį darau, ten skirtinga, bet esmė, kad tikrai to užtenka, nu, tai fizinį formą palaikyti, nes, nu, aš nesiekiu, žinai, užsiauginti raumenis ir dar kažką, ir šiaip neseniai, vat, kalbėjau su tokiu Aurimu Jotka, buvo irgi epizodas PIN, tai tu negalėjai jo matyti, nes dar neišėjęs šiuo metu. Bet tiesiog apie tai kalbėjom ir jis kalba būtent netgi jo tas Instagramo profilis, vadinasi Human Optimize, nu, apie tą optimizavimą kalba ir jis toks yra raumenų kalnas, žinai, bet jis sako, nu, tipo, kad aš esu atradęs metodikas, nu, kur yra tas optimalus kiekis sporto ir sako, man tai yra 2-3 valandos per savaitę. Nu, tai irgi iš tikrųjų yra labai nedaug, žinai, tai reiškia, kad, nu, jeigu kasdien sportuot, nu, ten po 20-30 minučių, žinai, jo atveju ten gaunasi, jis ne kasdien sportuoja, bet, nu, ten po valandą, tarkim, žinai, 2 kartus ar 3 kartus per savaitę. Nu, bet va, tas yra minimalus kiekis, kiek pastangų įdėti ir kartais, mum atrodo, žinai, kad jeigu sportuot, ai, tai čia, žinai, sporto klubą, ten aš surašyčiau, ir tu jau 3 valandas išbrauki dienoje. Nes eisi sportuoti, bet ne visada taip. Jo, tai čia iš tiesų svarbu yra ypač pat žmonėm, kurie turi vaikų, ar ne? Tai tik iš tiesų mes neturim tiek daug to laiko, ar ne? Mm-hmm. Tai rasti būdus, kurie, nu, mažiausiai to laiko užimtų, bet duotų tikrai tą patį rezultatą. Tai aš, vat, būtent, nors sakau 7 minutės nedaug, bet pagal jausmą, tai man atrodo šiaip, vat, optimaliai, nu, to rasi, nu, vat, vis tiek tu jauties pasportavęs ir ten visas užsiturbinės. Mm-hmm. Tikrai aš irgi sutinku. Kas tau yra sėkmė? Nu, šiaip geras klausimas, nepasiruošau jam, tai. Aš galvoju, dabar dvi tokios mintis atėjo į galvą. Tai viena mintis apie jausmą. Tai yra, sėkmė yra, nu, kai tu jauti, kad, nu, jauties laimingas gal, ar ne, ar pilnavertiškai gyvenantis, ir tai yra, nu, pakankamai subjektyvus dalykas, ar ne, nu, nes, nu, kiekvienam tada tas jausmas ateis skirtingų momentų, ar ne, vienam gal vieną dalyką darant kitam kitą. O kitas momentas, kuris atėjo į galvą, tai buvo prasmė. Nu, ta prasme, kad tu prasmingai kažką darai, nu, nes man tai yra labai svarbu, ar ne? Nu, ir jeigu aš sukuriu kažkokį pokytį gyvenime, ar ten pasaulyje, ar ten, nu, net ir nebūtinai labai ten globaliai, ar ne, kažkur aplinkui, tai jau irgi yra sėkmė. Tai, nu, va, tokie du momentai, kurie dabar atėjo į galvą. Mhm, okay. Šitą tu jau atsakėjai, bet turiu vis tiek paklausti, ar pinigai atneša laimę? Taip. Tikrai? Na, tai turbūt visi žino, kad neatneša pinigai laimės, ar ne? Bet
suprasti, kaip jie veikia, mums reikia tam, kad mes galėtumėm įgyvendinti visus savo tikslus. Čia kaip mano kaimynas vieną kartą sakė, sako, pinigai veikia pagal tam tikras taisyklės, bet tik turtingieji supranta, kokios tai yra taisyklės, o kiti nesupranta. Tai man atrodo, mums visiems reikia tiesiog suprasti, pagal kokias taisyklės jie veikia ir tada tiesiog bus lengviau gyventi. Nu, čia taip pat kaip, nežinau, nu, vat, vaikščioti išmokta, ne, ar ten kažką. Jo. Paklausykit knygos, kaip ta knyga vadinasi, kur aš tau rekomendavau, pinigų psichologija ir suprasit. Kaip pinigai veikia, arba Linos knygos, kaip beje vadinasi tavo knygą, mes nepasakėme. Apie pinigus su vaikais. Apie pinigus su vaikais ir sužinosit, kaip tą visą informaciją dar ir savo vaikam perduoti. Pasunis klausimas, kurio negaliu užduoti, nes tu jau jį atsakėjai. Tai apie dėkingumą. Aš jau dabar žinau, kad tu užsirašai net 5 dalykus kiekvieną vakarą, už kuriuos esi dėkinga. Sunku būna sugalvoti. Šiaip ne, aš į dėkingumą turiu tokį labai konkretų požiūrį, ne? Tai vienas dalykas, aš nelabai tikiu tais, kad atsikeliu ir dėkoju už tai, kad esu gyvas, man kažkaip nežinau, toks žiauriai general, bet kiekvieną dieną to atsikeliu ir visiškai tas pats yra, tai sunku gal pasijust realiai dėkingam už tai. Aha. Tai aš rašau konkrečius dalykus, konkrečias, bet smulkius dalykus, nežinau, ten dukra, papasako kokią nors smagią istoriją. Vat ir man buvo smagu, aš pasijuokiau ir vat jau esu už tai dėkinga, ar ne. Ten, nežinau, draugas parašė mailą kokį nors, ar ten žinutę parašė, ir ten irgi tu gali būti už tai dėkingas. Tai tokių sugalvot, tai aš galėčiau ir daugiau gal negu 5 per dieną. Jie tokie smulkus, bet tikrai malonus. Ir kas yra labai gerai, kad kai tu juos užfiksuoji, tai kitą kartą labiau pastebi kitą dieną, taip, jo, kad taip. O va, ir vėl, va, ir vėl aš galiu būti štai dėkingas. Mm. Jo, man iš tikrųjų irgi būtent dėkingumo praktika žymiai lengviau yra ir taip, natūraliau pasidžiaugti tokiais dalykais, atrodo, kaip ir smulkmenos, bet va, tas pasidžiaugimo momentas, tu tada realiai išgyveni tą dėkingumą, nes tai tie globalūs dalykai, jie yra tokie, irgi manoma, man tikrai yra pavykę, bet tam reikia ilgiau laiko. Dabar smetam, kad pavyzdžiui, žinai, tu pajustum tą dėkingumą, sakykime, kad ir savo tėvam už tai, kad tu esi gyvas, kad gimėjai, žinai, ir kad tavo, žinai, tave 15, 16, 18 metų augino, tu turi labai giliai tą mintį įsileisti ir tu to negali padaryti per, žinai, ten minutę. Ir kiekvieną dieną ten. Jo. Ir tai yra tikrai nuostabu daryti ir aš kartais tai irgi darau tokią, žinai, ilgesnę dėkingumo praktiką, kur tu, tiesiog įsileidi tokią didžiulę apimtį, žinai, mintį ir pajunti dėkingumą, bet tada jau sunku, kad padaryti tą kasdienę praktiką. Tai. Šito nedarau, jo. Bet tarp kitko dėkingumas, ypač dabar išėjus iš darbo, tai labai daug tokių buvo realių momentų, kur pagalvojau, kad aš nužiūrės su laimės kūdikis toksai. Tokių, kur žmonės, matyt, ir tas pokytis gal duoda tą tokį stimulą, ar ne, žmonėm, ar ten susitikti, pasiūlyti susitikti, kažkokių idėjų, suvest su ko nors, ten kažkur pakviest. Tu, pavyzdžiui, pakvietėjai dabar mane iš tą laidą. Aš irgi iš tai esu labai dėkinga. Ta prasme, yra tokių dalykų, kur tu iš tiesų realiai labai džiaugiesi. Ta prasme, čia yra tiesiog dovana. Ir tu buvai įdomana tikrai iš tavo. Tai ačiū tau labai, kad pasidalinai tikrai. Iš tikrųjų, man buvo net įdomu, žinai, nes aš tave naujais kampais pažinau. Man tikrai, aš nustebau tavo ypatingai 4 rutinom, kurias tu turi, žinai, ir kaip darai, ir kokias jos detalios, ir, žinai, tie 8 klausimai, kuriuos užsiduodė vakare, man dabar toks, liama. Yra kur pasitempti. Iš tos visas. Tiesiog, aš kaip atrodo, kad dar tikrai turiu ką, žinai, įgyventi savo gyvenime irgi, ir kad būtų dar nuostabiau. Tai jo. Tai ačiū tau labai tikrai, kad atėjai. Tai ačiū, kad pasidalinai. Ir labai labai laukiu, kada tavo knygą galėsiu paklausyti, nes aš kaip ir truputėlį esu su ja pažįstamas, nes tu man jau siuntei, bet aš noriu ją dabar taip jau nuo iki, žinai, perklausyti ramiai ir realiai pradėti gyventi iš tos dalykus, nes tikrai tas klausimas man jisai kaba ir, žinai, ir aš galvoju, kai Lina išleis knygą, tada tada ir tą kompiuterio klausimą išspręsit. Tai va, tai ačiū labai ir iki kito karto. Iki. Jeigu tau patiko PIN laida ir norėtum išbandyti audio knygas, paklausyti po knygą per mėnesį ir galbūt prisijungti prie spurto, kviečiu paremti mus Contribee platformoje adresu contribee.com/PIN. Ačiū labai tau, kad žiūrėjai šitą laidą, ačiū, kad prenumeruoji, ačiū, kad daliniesi laidą savo socialinės medijos kanaluose. Su tavim buvau aš, Aurimas, susitiksim jau lygiai už 2 savaičių, svečiavosi mūsų šioje laidoje
Lina Banytė Surplienė. Kviečiu būtinai pasidomėti jos knygą apie pinigus su vaikais. Ir iki kito.